us will be. Vienas. Tai sveiki gyvi, malonu, kad taip gausiai susirinkote į patį pirmą renginį čia pas mus. Beje, su Aidas Pilkauskas atstovauju, kas vyksta Kaune projektą, kuriame bandome kauniečiam pateikti tikrą informaciją apie Kauną, būtent kas vyksta Kaune, ir nesame abejingi kartu su savo draugais, fanais, ir būtent miesto įvairioms aktualiom ir problemom. Ir štai užsuko pas mūsų svečius vieną dieną tarptautinė filmų kūrėjų asociacija Freimas. Šaunus du vyrukai, Žilvinas ir Pakas. Ir tiesiog pasiūlė mums kartu pasikooperuoti ir suorganizuoti renginį, miesto festivalį, diskusijų ciklą, kuris vyks čia tris trečiadienius iš eilės būtent šioje erdvėje, o po to viskas kelsis rugpjūčio 27 dieną berods į Ryšių istorijos muziejų, kur visą dieną vyks didelis kultūrinis veiksmas, vakarėlis, koncertas ir panašiai. Tai o dabar norėčiau jau renginio vairą perduoti mūsų diskusijų moderatoriui ir vedėjui Juliui, kurį jūs tikriausiai puikiai visi pažįstate, tai gal netgi ir paplokit jam, nes jam sunkus darbas čia teko. Labas vakaras, gerbimieji, mėlyji. Džiugu, kad šiandien šis diskusijų vakaras iš tiesų vyksta. Problema, ko gero, yra labai sena ir labai, net nepasakyčiau, kad labai didelė ar maža, tiesiog jinai nuolat egzistuoja. Ko gero, nuo pat žmogaus atsiradimo šioje žemėje, ji yra vienai taip istoriškai su šia problema mes susidūrėme, bet kuriuo atveju, netgi senovės Romoj, žmonės jau skundėsi tuo, kad arkliai su vežimais rieda grindiniu per daug garsiai. Senovės kinai prieš 2000 metų triukšmu kankindavo žmonės, pririšdami juos prie varpo. Pavyzdžiui, 17 amžiuje anglai priėmė tokį įstatymą, jog vyrai negali mušti žmonų nuo 9 vakaro iki 6 ryto, todėl kad nesutrikdytų aplinkinių ramybės. Nu, vėliau, aišku, pramonės perversmas, jūs visą tai puikiai žinote, su liktuo atsirado naujos problemos visose miestuose, praktiškai visoje Europoje. Tai kaip jūs ir supratote ir skaitėte, šiandienos tema ir objektas, apie kurį mes šnekėsime, bus triukšmas su tuo išplaukiančios, iš to išplaukiančios pasienės. Taigi dabar leiskite pristatyti mūsų prelegentus, kurie diskutuos visai šitais aktualiais klausimais. Tai yra Kauno vicemeras Povilas Mačiulis, paplokite jam. Danas Česnauskas, Kauno patrulių rinktinės vadas, kitos institucijos atstovas. Darius Budrys, keletos barų savininkas. Laisvės alėjos 57 numerio gyventojas su 30 metų stažu, Ričardas Šimukonis. Ir Žilvina Širka, atstovaujantis renginių organizatorius ir pasaulietiškų žmonės. Atsiprašau, aš 57 laisvės gyventojas.
taip pat 57 numerio gyventojas. Na, ko gero, priežastis pradėti šitą temą šiandien yra neatsitiktinė, kadangi jeigu jūs pabandytumėt įvesti į Google kalbos Laisvės alėja, tai po pirmų trijų paustų apie tai, kiek, kokio ilgio Laisvės alėja, kokio pobūdžio architektūriniai pastatai tenais yra, jūs pradėtumėte matyti tokią sentenciją kaip Laisvės alėjos atgaivinimas. Na, kolegėliai ir senamiesčio atgaivinimas. Taigi iš to plaukia vienas paprastas dalykas. Ko gero dabar momentas, kada mes šito dalyko jau sulaukiame. Tiesiog trūksta kelių momentų ir iš esmės tai kelia didelę problemą, kuri yra susijusi su kavinėmis, lankytojais, triukšmu, jo reglamentavimu ir visais kitais panašiais dalykais. Ir ko gero šį vasarą yra viena iš tų vasarų, kada ši problema paštrėjo. Taigi pirmą klausimą aš iš tiesų tiesa, iki šios vasaros Kaune, labai įdomi statistika. Čia visuomenės sveikatos centras tokią statistiką pateikė, kad iš 100 gyventojų procentų 22% skundėsi kavinių triukšmu, 16% skundėsi šildymo sistemų triukšmu, 12% 3% kaimynų keliamų triukšmu ir 9% autotransporto keliamų triukšmu. Likę 38% pareiškėjų nurodo kitus triukšmo šaltinius, tokius kaip gamyklų, metalo supirkėjas keliamas triukšmas, neiškios kilmės triukšmas. Taigi matėt, kad prieš metus laiko 78 gyventojai procentai gyventojų nesiskundė, kas vyksta Vilniaus gatvėje, senamiestyje ir Laisvės alėjoje. Taigi jums leidus, užduosiu pirmąjį klausimą. Ir visus kalbėtojus iš tiesų noriu spėti, kad kai kalbėsite tiek publiką, tiek mūsų pašnekovai, laikykite mikrofoną arti savęs. Kažkaip bus lengviau jūs įgarsinti, bet kuriuo atveju, ir girdėsite jūs geriau. Iš tiesų, visa šita diskusija, kuri yra apie pakankamai aštrius klausimus, turėtų vykti Leonido Donskio principu. Be pykčio. Taigi, iš tiesų, labai aštrius klausimus aš siūlyčiau čia adresuoti tiesiai tiem žmonėm, kurie gali jums padėti. O šiaip laikykime, na, tokio draugiško solidarumo, aš tikiu, kad ore tvyros gera nuotaika ir supratingumas. Nes tikslas yra išgirsti visus ir kiekvieną čia susirinkusį, jeigu jis turės tokią nuomonę. Taigi, aš baigiau ties tą vietą, jog šią vasarą kilo ta problema, apie kurią mes šiandien kalbame, tai yra triukšmas, lankytojai, barai ir gyventojai, kurie gyvena centrinėje miesto dalyje. Taigi, ponui Danui, norėčiau užduoti klausimą. Ar tiesa, kad šią vasarą jūsų patruliai, jūsų vyrai pradėjo turėti žymiai daugiau darbo negu kad iki šiol? Labas vakaras visiems. Iš esmės, situacija neženkliai pasikeitus į tai, kad to triukšmo padaugėjo, ypatingai senamestį, kadangi senamestis paskutiniu metu žmonių daugėja, kavinės pilnesnės ir tai pagrindinės turbūt toks rodiklis Rotušės aikštė, kur žmonių būna iki pat ryto, galima sakyti. Rotušės aikštė būtent? Taip, jeigu penktadienį geras oras, tai žmonių iki 5-6 ryto bus, 7 paskutiniai skirstos. Tai vadinasi, darbo iš tiesų padaugėjo, ne, kaip sakant, tendencija kyla į viršų. Galima pamatyti tokį vienai per kitaip. Jeigu įmant miesto centrą, tai Laisvės alėja pareiškimų yra sumažėję. Na, vienas, dvi vietos gal to, kur tas triukšmas yra, o senamestyje padaugėjo, padaugėjo tas triukšmas dėl aplamai keliamo triukšmo, tai triukšmas iš kavinių, triukšmas prie kavinių, kur asmenys sėdė prie stalelių ar šiaip neblaivus eina šūkoje, automobiliai pravažiuojantis. Be abejo, reikia paminėti ir prieplaukos krantinę, kur jaunimas renkas amfiteatre aplinkinių gyventojų nusiskundimus. Tai čia Vytautui Gustui akmenukas nuskriejo. Tai iš tiesų klausiu iš karto kavinio atstovo, tai ar jums tenka kažkaip tai stiprinti savo pajėgas, apsaugos, ar tai kažkaip tai, na, su tuo visu intensyvumu, ką jūs turite šią vasarą, kažkaip tai yra susiję. Kokį jūs imatės veiksmų? Ar pas jūs apsilanko kolegos Dano kolegos? Dažniau, turiu galvoj. Kolego kaip ir nelabai apsilanko. Pravažiuoja, pramina žmonės. Kažkaip, aš galvoju, jie ten pravažiuoja dažniau profilaktiškai, jeigu kad su išreikalo. Ten, aišku, 10 valandą vidurį savaitės, kaip tik muzika baigia groti, jau policija prisistato.
Savaitgalį 11 valandą, jau be 15-11 muzikantams sakom, jau tildykite, jau baigsim groti, vis tiek jau matosi skundai žmonių būtų. Privaivoja, kažką pasakote muzikantam ir... Bet šiaip dėl kažkokio incidento kaip ir nebūna didesnio, nes publika vis tiek ramesnė, dabar jau nėra to narkomano, kaip būdavo prieš 7-8 metus Vilniaus gatvė, kai mes pradėjome veiklą. Būdavo baisu 10 valandą išeiti į gatvę. Dabar visi tvarkingai, kaip Palangoj prie tilto visi Vilniaus gatvė eina, visi laimingi, kas nori atsisėda, išgeria kavos ar vyną. Vadinasi, skraido taikos balandžiai. Tai aš matau, nori patretinti jau Laisvės alėjos 57 gyventojas ilgametis šią temą. Ką jūs manot? Kokia yra tiesa? Taip, stažas mūsų yra 30 metų gyvename tame Laisvės alėjos. Dabar per tą visą laikotarpį galiu pasakyti, kad čia bus jau koks trečias, ketvirtas vajus, kaip Laisvės alėją pakeisti, kažkokiu tai buvo išdraskyta, dabar jinai yra keičiama. Keitimas, kažkodėl vienas modelis, dabar bent jau nusimato, padaryti būtinai Basanavičiaus alėją Palangoj. Kitokio ten negalim pasakyti. Vizijos kažkokios mes tikrai nematome. Triukšmas, triukšmas ir dar kartą triukšmas. Tai dabar įsivaizduokite mūsų namą. Apačioje lūdė, priešais Pizza Jazz. Dar kavinė, dar kavinė. Ir dabar prasideda nuo kokios 11-12 valandos vakaro varžytuvės, kas garsiau paleis muziką ir garsiau rėks. Suprantate? Kadangi Laisvės alėja jų Daukanto gatvė, mūsų kiemai turi tokį šulnio efektą garsų rezonuoti, tai mes girdime ir tos girdime, ir tos girdime, ir dar už kokio ten kvartalo, kas dar ten įsijungia tą visą kakofoniją, dar mes girdime. Ir šitas visas malonumas vyksta taip 12, 1, 2, žmona galėtų perskaityti net žinutės, kur baro savininko lūdė siunčia, klausyk pas tave triukšmas. Sašto, žinai ką, ne pas mane čia triukšmas, čia Pizza Jazz triukšmauja. Dabar vėl po 2 valandų vėl žinutė, žinai, mes negalim jau miegoti, jau su pagalbė vaikšto aplinkui. Ne, čia ne mūsų, čia kažkieno tai. Tai čia yra viena medalio pusė, to užsibaigia ten, nežinau, kiekvieną valandą, nors ant durų užrašyta, dirbame iki 22 ir daugtaškis iki. Suprantate? Tai dabar, aš irgi pas esu verslininkas, va šito niekaip negaliu įsivaizduoti, ką reiškia šitas užrašas. Iki ir pastu vėl iki. Pradedam skambyti pagalbos telefonais, adresų, kur kreiptis, sulaukiame tenai, gal 2-3, kreipkitės į ten, kreipkitės į darbo inspekciją, kreipkitės į dar ką nori, kreipkitės į viešąją policiją. Viešoji policija pasako, gal ir taip, bet gal jūs ten irgi darbo inspekciją kreipkitės, kaip ten pas jūsų darbo valandom, kaip ten su viršvalandžiais, kaip ten kažkas triukšmą turi matuoti. Ir vyksta tas atsikalbinėjimas, čia paskutinį 5, 6, 8, gal ir daugiau metų, bet visą laiką šitas vienodas. Žia, kokia besikeistų Kaune, viskas šitas vyksta. Visi gyvenam su kažkokiu laukimu, kažkokia tai iliuzija, kad pasidarys geriau, bet nuo to geriau nepasidaro niekaip, suprantate. Tai čia yra viena medalio pusė, taip gražiai aš jau tik nupiešiu, aišku. Kitas dalykas, iš ryto aptarnaujantis personalas, kadangi kiekviena tenai padavėjas ar ten barmenas turi išskirtinę teisę atvažiuoti mūsų kiemą, kur aš šiandien net nufotografavau, turiu nuotrauką, kaip atrodo mūsų durys įėjimo, todėl kad turi perlipti per mašinas. O po to jie su triukšmeliais, su kalbom, su hi-hi-ha-ha išeina į dar mažesnį kiemą, kur aplamai viskas girdisi, net mobiliųjų telefonų girdisi, kas yra šnekama. Tai va dabar aš sumodeliuvau tokį labai paprastą dalyką, jūs pasistengite įsivaizduoti, kaip mum ten gyventi. Yra normalus klausimas. Kaip šitą visą mum pernešti, gyventi ir mes dabar ties pykstamės. Kitas dalykas, organizatorius čia dabar iš manęs nori paimti. Tai irgi jie, kada prie to greunamo Merkurijos kažkokią tai akciją organizuoja, tai jie būtinai tą savo
dinamikų sustato taip, kad girdėtų visi. To garso per akis jau tenai būna, kiek tik tai nori, supranti, bet jie ne, jie turi tos decibelus užlaužti taip, kad ateiti pas juos turi būtinai pasikolioti. Ir, nu, nežinau, gal ten žmonės mazochistai kažkokie, jie šito net tiesiog laukia, kada tu prieisi ir jau pradėsi kolioti. Gerai, ponas, mes jau po truputį pradedam matyti vaizdą jūsų kasdienio gyvenimo. Gal Žilvinas dabar kažkokia tai replika galėtų duoti? Man labai būtų įdomu sužinoti, kaip jūs kitaip įsivaizduojate. Jūs sakote, kad tokia forma jums netinka iš tikrųjų pagrindinės gatvės. Tai kokią formą jūs įsivaizduojate, nes jūs sakėt, kad matėte užsienyje kažkokių adekvačių dalykų. Tai kaip pagrindinė gatvė turi atrodyti? Nes ji be muzikos, be veiksmo, be žmonių, niekas iš tikrųjų. Trumpa replika dabar, jeigu galima. Žmonės ir muzika nieko tenai kažko tai neturi. Muzika, prašau, jūs leiskite. Iki 23 valandos, kaip yra parašyta konstitucijoje, kad mes visi turime teisę į ramų ir šitą poilsį, kadangi mes irgi esame dirbantys žmonės ir viskas tvarkoja. Aš prieš savaitę grįžau iš Štutgarto. Puikiausia, žmonės sėdi iki tam tikros valandos, vyksta šitų žydrųjų paradas, visi mes ten pastovėjom, paplojom, jie patriukšmavo tenai šitą, atėjo vakaras, viskas, ramu, suėjo į kavinės. Jūs neužmirškite dar mūsų jaunimo ir mūsų žmonių mentaliteto. Jie kažkodėl tai nori įsireikšti rėkimu ir triukšmu. Tai, panas Ryčio, va šito aš niekaip nesuprantu. Aš atsiprašau apie mentalitetą, mes pratesim vėliau truputėlį. O dabar gal, tiesų, Žilvinai, dar turi ką pasakyti šitą temą? Na, iš tikrųjų, tai tas dalykas, kad buvo paliesta, kad žmonės triukšmauja ir jie mobilus skamba. Iš tikrųjų, čia yra problema pačios izoliacijos jūsų namų, arba šiaip jums, nu, per triukšmingos gatvės, nu, nedera gyventi. Mūsų namai pastatyti 1896 metais. Patikėkit, ten izoliacijos yra tiek, bet ten yra minkštos perdangos, kur nuo bosinių garsų pas mus prieš, nu, nežinau, čia turbūt pavasarį, nukrito paveikslas. Paprasčiausiai rezonansas toksai, kad dreba siena ir nukrito paveikslas, kuris atkabojo ten, nežinau, gal 15, 20, gal 25 metus. O staiga jisai paėmė ir nukrito, kai įsijungė tokio tipo muziką. Dabar kitas dalykas, o kodėl jūs mus norite priversti šitame dalyvauti aplamai dieną ir naktį? Iš tikrųjų. Yra toks dalykas, yra pagrindinė gatvė, kuri yra šaltinis ir centras ir pradžia viso, kas yra susieta su turizmu, su aptarnavimo sfera ir su viso ko, kas laikosi iš tikrųjų didėjai miestai. Jūs įsivaizduokite Oxford Street'o, jeigu ten kas nors gyvena, žmogaus kokio nors panašų kompleina, panašu pasisakymą kaip jūsų. Taigi, neugi tenais bus sustabdytas transportas, sustabdyti žmonės, sustabdyta muzika, kuri tikrai garsesnė negu Kauno. Tai aš nežinau, ar jūs įsivaizduojate, bet iš tikrųjų Kaunas turi perspektyvų būti ir turėti turistinio pobūdžio verslo. Jeigu jisai turi. Bet tai dabar, jūs dabar mes čia kalbame apie kažkokį strytą, dabar mes jeigu įsijungtume internetą ir pasiimtume Europos pavyzdį ir pasiimtume tenai ano strytą ir mes dar pažiūrėtume, ar ten vyksta toksai, atsiprašant, kitą kartą vos nečigoniškas taboras. Ten praeit negali. Palaukit, dabar dar mūsų diskusija gali labai greitai čia, kaip pasakyti, atsistoti vietas. Jūs Laisvės alėje gyvenote kada? Aš gyvenu Vilniaus gatvėje praktiškai, Naugardo gatvėje. Žinau. Ir gyvenu jau 3 metus. Tai tikrai labai neadekvačiai šitą galim reaguoti, todėl kad jau ko, bet jau to patriotizmo, kurį mes turime šį čia centre ir išpuoselėjom per didžiulis, kaip pasakyti, pastangas, kur valdžia mus laikė ir neleido atstatyti, neleidžia grindinio pasikloti už savo pinigus, neleidžia durų pasikeisti, todėl kad ten turi nueiti didelius kančių kelius, kad įrodyt, kad čia tau tikrai reikia pakeisti senas duris, o ne, tau nereikia pakeisti, todėl kad čia tos durys turi būti, vos ne auksinės ir ten ne muziejinės įstatytos kažkokios, suprantate. Tai vat šito jau iš mūsų jūs netimsite. Ir tuo pačiu jūs negalite atimti iš mūsų ir ramaus, normaus gyvenimo. Suprantate? Todėl, kad mes ten gyvename. Ne mes,
jūs čia ateinate, tai jūs būkit malonus ir jūs prisitaikykite. Suprantat, neina kalba, eina kalba, tegu jis būna miesto centras, kodėl jūs norite jų niekoti? Kodėl jūs norite niekoti tą miesto centrą? Viešas dalykas, suprantate, ir tai yra priklausyti ne vien jums. Mes ne vieši dalykai. Ne, palaukit, bet suprantate, šitas yra dalykas yra vieša. 10 sekundžių jums užbaigti savo diskusiją. Dabar jūs pasiūlymą, ką mums daryti? Pasiūlymą, ką mums daryti? Mano pasiūlymas būtų labai paprastas, iš tikrųjų, kiekviena ir yra praktikoje užsienyje panaudotas toks dalykas. Reiškia, miestas suskirstytas į tam tikras zonas, kur yra skirtingi laikai triukšmavimo ir Žilinas, viršau, mes va kaip tik dabar vat, permesim šitą klausimą policijos atstovam. Aš norėjau klausti, kada jau reikia kviesti policiją, kada jau yra tas perviršis ir iš principo, na, kokiu būdu jis yra pamatuojamas, kadangi, na, kiekvienam, ko gero, bare ar apskritai gatvėje decibelų matuoklio kaip ir nėra. Tai. Aha, Povilas pirmas. Sveiki visi, su kuo nepavyko pasisveikinti. Tai jeigu jau prakalbam apie decibelų matuoklius, tai aš paprašysiu ir diskusijos dalyvių šiek tiek tyliau kalbėt. Nes čia aš kaip matau, mes esam ko gero viešoje erdvėje, čia tik tai viena siena uždengta, nesijuokit, gingdėvė nesijuokit ir tik nesijuokit garsiai, nes mano žiniomis po 6 valandos negalima viršyti 60 ar 70 decibelų, tai reiškia, kad mes dabar jau viršijam, taigi, mėlėjai, kai pratesime diskusiją, šiek tiek patylinkim tą toną. Kasti, prisuk truputėlį. Taip, tai dabar vis tik tai tas klausimas policijos atstovui, kada jau reikia kviesti policiją ir kaip tai nustatyti, tai vis tik tai tas triukšmas yra koksai, nes mes girdime tarsi dvi nuomonės, vietiniai gyventojai, na, jie turi savo poziciją, kavinių savininkai savo, renginių organizatoriai savo, o kaip iš tikrųjų yra na, pagal taisyklės, pagal reglamentus, kada jau yra SOS? Šiaip iš esmės tai praktika yra nustatęs vyriausias administracinis teismas, kuomet yra baudžiami asmenys dėl triukšmų. Būtų savininkai, neblaigus asmenys atveinantys šaukintys ir kavinės barai. Tai iš esmės tas būdas pakankamai primityvus toksai. Mes tokių įrengimų Kaune policininkai neturi, kad privažiavus išlipus iš automobilio, pamatuoti triukšmą koks yra. Dažniausiai pradedama nuo to remiantis kaimynų skundai sudėdami į vieną vietą ir policijos pareigūnų, kurie galbūt to situacijoje nėra šališki. Jeigu privažiavo prie kavinės ar restorano ir jie pradeda taip rašyti savo pranešimą, kad atvažiavo sustojus automobiliu, dar neišlipus iš automobilių, kai girdim triukšmą ar tą muziką sklindančią ir einant link vienės ar į būtą, kuris ten kažkokia tai aukštai yra, matom, iš kur sklinda triukšmas, nu tai akivaizdu, kad teisėjas nagrinėjantis tą skundą ar žiūrintis, sprendžiantis klausimą, matys, kad iš tos medžiagos, kad skundas jau tas triukšmas viršinti tie visi. Bet čia labai yra subjektyvus sprendimas, ta prasme, pats pareigūnas nusprendžia iš tikrųjų pagal savo ausis, kad čia yra leistinas arba neleistinas garsas. Tai yra faktas, kad aukštakulnių kaukšėjimas gali viršyti leistiną garsą. Tai ką jūs areštuosite tą žavę damą, ar tai kaip jo, jeigu bibliotekoje areštuosite. Čia perdėta truputėlį. Aš turiu menį, pavyzdžiui, ar mobilus per garsiai skambėjo ar dar kažkas, tai kur yra ta riba ir kodėl įstatymiškai ar kaip nėra apribota iš tikrųjų ir parodyta. Apribojimai iš esmės yra. Apribojimai yra, bet tiesa, triukšmo įstatymas. Aš norėčiau klausimą Povilui Mačiuliui užduoti. Na, iš tikrųjų, besiruošiant šitai diskusijai, teko atrasti vieną skaičių, kuris yra susijęs su įvairiom triukšmo normom ir triukšmą reglamentuojančiais dalykais, priimtais nuo 91 iki 2000 metų, tik tai šitam laiko tarpe. Iš tikrųjų, yra priimta 110 vienokio ar kitokio norminio aktų, kurie yra susijęs su triukšmu. Ir dar viena to mano klausimo sudėdamoji yra šita. Reiškias, yra Kauno triukšmo žemėlapis. Ir yra tokia strategija, Kauno triukšmo prevencijos strategija nuo 2009 metų iki 2013 metų. Reiškia, ją besklaidant, na, tai yra pakankamai neplonas dokumentas perskaityti, bet joje iš pirmo žvilgsnio susidaro įspūdis, kad daugiausiai dėmesio yra skiriama transporto mazgams, geležinkeliams, gamykloms ir visiems kitiem dalykam, o na, tokio dalyko kaip pagrindinė miesto gatvė ar na, miesto centras kaip kažkokio tai atskirų poženklių pažymėtos
jis kaip ir nėra. O visi, kas, na, triukšmo įstatymas patobulintas paskutinį kartą 2006 metais, o iki tol visi triukšmo laiką tik tai ankstino. Ir šiandien mes turime jau 6 valandą tarsi, reiškias, darbo dieną gyvenamame rajone tokį triukšmo deadline. Tai kaip yra su visu šitų reglamentavimu ir ar Kauno triukšmo plane yra vietos pagrindiniai miesto gatvėje ir kokiai tai normai? Tai vėlgi, triukšmo plane visada galime atrasti vietas, kaip ten bebūtų. Kas yra popieryje, visada galima perkelti ir į gyvenimą. Natūralu, kad kiekvieno sprendimo radikalaus mes nei šiandieną diskusijoje, nei rytoj tarybos salėje tikrai nepriimsime. Aš turiu vieną labai gerą pavyzdį, šiek tiek jau pabėgdamas nuo šitų popierių. Senamiesčio pavyzdys. Mes galime puikiai pastebėti, kaip senamiesčio bendruomenė iš esmės, kurdama jaukia aplinką gyventojams, iškeldami tai, kad Kauno senamestis yra ta vieta, kurie kauniečiai nori rinktis, kurie nori atvažiuoti užsienės svečiai, nori rinktis, buriuotis, ne tik tai gerti kavą, galbūt pasėdėti ir vakare, pasėdėti ir per naktį, ir natūralu, kad jie nori kažkokių tai pramogų. Taip, vienos pramogos vyksta kavinių viduje, klubų viduje. Aišku, kaip kurie jie, mes jau girdime apie tai, kad jie nėra, na, tokie jau sandarus, kad iš jų irgi nesklistų garsas, bet turbūt natūralu, kad reikėtų įvertinti pirmiausiai, kalbant apie triukšmo žemėlapius, turime įvertinti, koks yra vis dėlto pačių miestiečių poreikis. Mes akivaizdžiai matome, kad, na, nesupykite tai, bet ta vyresnioji karta, gyvenanti Laisvės alėje, senamiestyje, tikrai nori tylos. Ir reikia juos suprasti. Man atrodo labai natūralu, kad žmogus, kuris gyvenęs visą gyvenimą tyloje, pripratęs prie to, kad šalia namų nevyksta renginiai, kad šalia jo namų nevyksta šmulys, pripratęs prie tylos, jis natūralu, kad šitą tylą ir norėtų saugoti ir toliau. Bet aš iš karto norėčiau, kad mes suformuotume, o galbūt šiandien diskutavę ir galėtume tą konstatuoti, kad žmonės, kurie nauji persikels gyventi į Laisvės alėją arba senamestį, nebijotų triukšmo. Taip, mes prie šito etapo, kada viskas apsivers prie gyvo centro, prie gyvos Laisvės alėjos, prie nuolatinių renginių, prie nuolatinio šurmulio, mes pereisime palaipsniui. Mes niekada to nepadarysime radikaliai, bet aš tikrai pakvieščiau visus gyventojus, tuos, kurie galvoja apie gyvenimą Laisvės alėje arba senamestyje, nepamiršti to, kad tai gali būti tikrai triukšminga. Aš atsiprašau, Povilai, bet gal būsiu šiek tiek šališka šitoje vietoje, bet iš vieno žmogaus, kuris rengėsi pirkti būtą Rotušės aikštėje prieš 3 metus, aš girdėjau tokią repliką. Tiksliau, motivacija, kodėl jisai perka būtą Rotušės aikštėje. Jis pasakė, aš perku būtą Rotušės aikštėje, todėl, kad ten yra labai ramu. Kadangi aš galbūt kitą turiu klausimą. Aš aišku pasakiau labai daug tokių netinkamų argumentų, kaip žemėlapiai, teisės aktai ir taip toliau, bet gal šurmulys nebūtinai gali virsti triukšmu arba, sakykime, brūzdesys, jaukus miesto gyvenimas nebūtinai turi būti erzelėtis ir psichosomatinės ligas iššaukiantis reiškinys. Tai labai teisingai, aš jau kaip ir minėjau, kad mes čia irgi keliame triukšmą. Kaip tai bebūtų, tai yra triukšmas. Vėlgi, aš netikiu, kad tikrai barų ar organizatorių yra noras būtent nuvykti ir sukelti triukšmą tam, kad pakenkti kaimynams. Ne, jie nori vykdyti veiklas, tai kažkokias vienijančias kultūrinės kažkokias, tai nežinau, išraiškos priemonės, natūralu, kad jos skleidžia kažkokius garsus. Bet tikslas tikrai nėra tik tai triukšmas, tai čia reikia turbūt paklausti organizatorių. Žilvinai. Iš tikrųjų, net neperseniausiai susidūrėm su tokia problema, reiškia, mums nepasako ir neaišku, neišaiškina, kaip tą viešą renginį, kuris trunka ilgiau, įforminti, kad jis su leidimais įvairiais ir taip toliau, nes mano kolega skambino dėl viešo renginio gale vasaros ir jį nusintė į savivaldybę, iš savivaldybės nusintė į policiją, policija vėl gal į savivaldybę, sako, čia ne mūsų reikalas, tai kur galima būtų iš visų žinoti, nes problema atsitinka kame. Reiškia, jeigu renginys vyksta kaip ir šitoje vietoje, ši čia nėra vieša vieta, ši čia yra privaty vieta.
Dabar gal policijos atstovai, mes jau klausimą tai, supratom iš esmės. Tai vieta klausimas čia, vat, pagrindinis tada būtų. Danai. Tai šiuo atveju, kad ir teritorija galbūt yra privati, bet asmenys gyvenantis gretimam name yra savo būtė. Ir šiuo metu tas triukšmas tikrai neturėtų viršyti ant tų kažkokų tai, bet jeigu įsivaizduok, čia susirinktų atitinkamai toks paskaičios futbolus ir gali ir žiūrėtų varžybas ir jau gertų po trečią, ketvirtą alaus bokalą ir tas testos iki keturių rytų, tai jų teisės tikrai būtų pažeistos tų gyventojų. Leidimą galima gauti iš savivaldybės, kaip suprantu. Tokiam renginiu, kuris vyksta, kad ir kaimėje, bet vyksta po tylos, jo, po 12 valandos. Galima savivaldybėje. Na. Administracijos direktorių sprendimu galima pratęsti renginio, kad ir per visą naktį. O administracijos direktorius taip pat 11 valandą vakaro nuspręsti, ar jis jau sprendė? Iš anksto. Mhm. Bet vis tiek vyksta, juk yra komisija, vyksta susirinkimas ir na, turi būti argumentacija kažkokia, tai kodėl dėl vienu ar kitų priežasčių tai vyksta. Tai, renginių komisija gali priimti sprendimą tik tai iki 12 valandos, jeigu renginys viešoje erdvėje viršyje na, valandas, jau reikalingas administracijos direktoriaus sprendimas. Aha, tai jeigu ką, kreipkitės pas Povilą, jis didelis šitų dalykų žinovas. Kągi, dabar, ponas Ryšardai, bet aš jums turiu klausimą, gerai? Aš turiu klausimą apie, mes jau kalbėjom apie šurmulį ir apie triukšmą. Kaip jūs įsivaizduojate tą situaciją, kaip kultūringo šurmulys ir triukšmas, dabar, apie kurį jūs kalbėjot? Dabar palaukit, mes kalbame, nelabai mes suprantame vieni kitus. Dabar yra renginys ir yra kavinės. Tai mes prieš renginius, sakysime, Kauno dienos, dar tenai, patikėkite, vyksta antrą valandą, aš negirdžiu, kad ten Laisvės alėjoje kažkas tai darosi, suprantate? Todėl, kad viskas vyksta normaliai, civilizuotai. Dabar sako, man reikalingas renginys. Prašau, kiek jūs renginių darote per mėnesį, per savaitę, per dieną? Kaip šitas visas reglamentuojasi pas jūs ir kaip, į ką čia pasireiškia tas jūsų renginys? Kas jisai toks yra? Mes kalbame apie kavinę, kuri dirba 7 valandas ir jinai dirba iki ryto. Tai jūs va šitą mes nagrinėkime. Ne renginius kažkokius. Renginys prasidėjo, baigėsi mėnesį ar tenai kažkiek tai jo nėra, suprantate. Mes kalbame, va šitą mums skauda, va šitas dalykas. Tai kas mums atsakys, ar Žilvinas, ar policijos atstovas, ar Povilas? Nelabai svarbu klausimą. Kas yra renginys? Tai čia yra vienas dalykas. Vat, renginio atstovas, renginys. Nu, dabar renginys? Taip, mes po valandos, pusantros ar dviejų mes įsiskirstom ir čia niekas, kad čia ir čia gyventų, niekas dėl to triukšmo nekelia, suprantate? O jūs tikras, kad nediskutuosim per naktį? Diskutuokime, čia aš irgi galiu repliką pasakyti, kad jūs mums siūlote tiems, kurie gyvens po 10-20 metų, tik tai, kad kuršnebiliai gyventų dėl Laisvės alėjoje. Suprantate, tai vat mes šiandien nejuokaukime, todėl kad šitie dalykai mes nedažnai susirenkame ir diskutuojame šito, o mums šitą skauda. Mums skauda kiekvieną naktį, mums skauda kiekvieną dieną, kiekvieną savaitę ir taip toliau, suprantate. Ir mes kur besiskundžiame, mes kaktą atsimušam į sieną ir mes nerandame teisybės. Nors įstatymuose labai gražiai vis yra surašyta. Tai mes tada ir atskiriam, kas yra renginys ir kas yra kasdieninis kavinių darbas, kuris įsireiškia pavasarį, šitą vakare ir anksti iš ryto į dvigubą triukšmą, kaip aš minėjau, klientai ir paskui plius darbuotojai, kurie išeina iš darbo. Tai ko iš esmės skiriasi renginys, žodžiu, ir ko skiriasi, na, kasdieninis kavinių darbas? Ne, bet tiesiog įsivaizduokit, nu, čia aš vienas organizatorius, tai, bet yra mano kolegos, tai ir tie projektai tai normaliose šalyse, tai vien tu renginiais... Jūs konkretizuokit tos projektus, mes projektus vykdome ir verslo projektus. Gerai, bet tai ne vien diskusijų forma būna kultūriniai renginiai, jie būna koncertų, jie būna muzikiniai ir dauguma va tokie... Mes turime prieš renginius, aš jums dar kartą kartuoju, mes prieš renginius nieko neturime. Bet kiekvieną savaitę jūs ateitumėt šitą diskusiją būtent dėl šitą momentą iškeliant. Aklas su kurčiu mes nesusišnekam. Gerai, mes nežinom apie ką kalbam, viens apie... Neįsiplieskim į konfliktą, aš manau, kad... Konfliktas čia nėra, paprasčiausiai man paaiškinti normaliai, kas yra renginys ir yra kavinių darbas. Jie turi ką nors bendro, ar jie neturi ką nors bendro? Esu susidūręs aš su triukšmo matavimais ir, žodžiu, yra higienos normos, kurios negali viršyti tam tikrų paros metu. Tai reikia įsimetuoti triukšmą, jeigu pas jumis bute
triukšmas tuo metu viršyje, reiškia, gali atskūsti ir jie turi arba mažinti, arba stabdyti veiklą ir viskas. O ponas Dariau, kas, ar matavo pas jūs triukšmą kažkas, ar jūs užsakinėjot? Aš pats esu matavęs, ir nes nu, gyventojim vis tiek brangu, kai brangiai kinoja, aš pats savo lėšom matavau ir nu, triukšmas tikrai neviršė. Atrodo, kad triukšmauja žmonės. Aišku, girdisi ten tie žiesni dažniai ir panašiai, bet nu, jie neviršė leistinų normų. Taip pat Laisvės alėje 57 gyventojus. Aš susidūrėjau su garso matavimu ir su higienos centru, kurie matodavo tą triukšmą. 4 kartus jie buvo atėję ir šitą dalyką įsiaiškinau. Pasirodo, jie tuo momentu negali greit atvažiuoti, o jie reikia užsakyti. Ir tai reiškia užsakius, kreipiantis į juos, jie atvažiuoja, sako, po savaitės arba paklausia, kada galėtumėt atvažiuoti. Nu, pasakytam, po savaitės tą dieną. Kaip tik atvažiuoja jie, tuoj pat kavinė prisuka garsą. Kadangi kavinės turi galimybę, stiprinimo sistemas turi, ir jie gali momentinį garso pakelimą ir garso sumažinimą. Tokiu būdu galima piknaudžiauti. Ir pagauti šitą dalyką labai sudėtinga. Tai sakė man ir policijai, ir higienos centro specialistai. O nu, kaip jūs įsivaizduojat, vis tiek yra Laisvės alėjos bendruomenė verslininkų, yra senamiesčio bent dvi kiek jau bendruomenės, ar įmanoma kažkaip susitarti tarpusavyje dėl šitų dalykų? Ar jūs bandėt, ar tai neišeina beviltiškai? Bandžiau ir reiškia pavyzdžiui. Viena kavinė Jump Up, kuri įsikūrusi mados būsim pastatė 5 aukšte, naktinis klubas. Naktinis klubas, tai aišku, diskoteka būna, daug jaunimo susirenka ir būtinai garsiai muzika leidžiama. Reiškia, šitas pastatas buvo projektuojamas kaip administracinis ir nepritaikytas tokiam dalykam. Licenzijos skyrius neturėjo jam išduoti leidimą, bet aš žiūrėjau, kad jie kreipiasi ne naktiniam klubui išduoti licenziją, o kaviniai paprasčiausiai. Likti poezijos eilę, skaitytų tyliai, kokio nors smuikeliu grotų, bet jie va čia gudrauja tokiu būdu. Rezultatą gaunasi tas žemų dažnio rezonansas, kuris veda iš proto. Povilas Mačiulis. Čia paminėta buvo bendruomenė ir galbūt kažkokių gražių pavyzdžių, tai galiu pasakyti labai gražų pavyzdį, kuriuo tikrai žaviuosi. Senamiesčių bendruomenė, dabar šitas, jau kaip aš vadinu, toksai gyvas kvartalas, kuris yra šalia Avilio. Jie turėjo vieną kaimyną gyventi priešais, man atrodo, Avilio restoraną, na, kuriam triukšmas buvo nekeliamas. Ir žmogus ėjo, skundėsi nuo širdžiai, nepiktybiškai, bet jis sakė, aš negaliu pakęst. Visa bendruomenė susitarė, ką daryt. Sprendimas koks? Jam pasiūlė būtą, gerą būtą kažkokiam mėgamajam mikrorajone ir jie sukeitė. Tai Povilai yra ir pakankamai... persikėlė žmogus, kuris nebijo triukšmo ir jis kuria. Čia labai gražus pavyzdys, kaip tą galima spręsti. Čia vicemeras tokiu pasiūlymą siūlo mums. Aš taip supratau. Ne, galbūt iš... Kaip sakyt, jeigu tikrai norėtumėt tylios aplinkos, siūlyčiau gyventi kitame rajone, aš tą jau buvau paminėjęs. Gal Marse kokiam geriausiai? Ar Mėnulį? Aš manau, kad Marse irgi triukšminga. Kažkaip mus siunčia tenai. Ne, palaukit, dar mes per anksti į šitą sferą vis tik tai nuėjom. Bet, na, aš esu stebėjęs tokius pavyzdžius, ar ne, kada vyksta koncertai, kada vyksta kažkokie tai renginiai kavinės, gal tiesiog reikia pakviesti kaimynus, kad jie dalyvautų visame šitame, pamatytų iš vidaus, kaip viskas vyksta. Labai teisingai, mes dabar kažkodėl taip pat turime tik tai tuos gyvenančius Laisvės alėjai, kurie yra nepatenkinti triukšmu. Aš manau, kad, aš nežinau, gal čia yra gyvenančių Laisvės alėjai arba senamestyje, kurie to šurmulių yra labai patenkinti. Aš pats gyvenu ne visiškai Laisvės alėjai, bet tikrai netoli. Aš esu na, tikrai labai laimingas, kad aš šurmulys ir tas naktinis gyvenimas po truputį persikėlė į Kauno miestą. Tai aš daugiau... negaliu kalbėti už Laisvės alėjos arba senamiesčio bendruomenės, aš gyvenu šiek tiek toliau. Tai yra, jums tai yra šurmulys ar triukšmas vis tik tai? Kuo tai skiriasi? Kas tai yra šurmulys? Nei šurmulys, nei triukšmas. Aš manau, tai yra tiesiog gyvybės požymė. Jeigu tai yra kultūriniai renginiai, kurie man, na, tarkime, muzika patinka arba pati gyvybė mane veža, tai aš sakau, tikrai tai palaikau 100%. Tai vat jūs dabar būkit malonas ir įsivaizduokite nėščią moterį jauną, kuri gyvena tenai, ir kai reikia naujagimiui, kad būtų tylu, ramu ir jis jaustųsi labai saugiai, tai vat jūs įsivaizduokite. O kaip jūs pasakot, aš gyvenu šalia Laisvės alėjos, tai mes vat, tada mes neskaičiuokime tų metrų arba paskaičiuokime Mindaugo prospekto kiemuose
koks triukšmo lygis. Ir jūs paskaičiuokite Daukanto gatvė ir Laisvės alėja ir tame pačiame senamestėje. O kad jūs tenai sakot, kad kažkam tai tenai būtą davė, visai nesenai mes ėjome senamiesčių, grėžė labai neblogą muziką gyva prie Steik baro, mūsų pažįstami tenai grojo. Mes grįžtam atgal, 10 valandą, jau jie kraustosi, susidėjo savo instrumentus ir buvo labai paprastas dalykas. Jie sako, 10 valandą, čia yra tylumo zona ir mes daugiau nebegrojome. Ir buvo tylu, ramu ir publika normaliai sėdėjo, gal jie ten iki pirmos, gal iki dviejų, ir nereikėjo ten to kriokimo, jūs supraskite šitą, jūs pasiklausykite, kas ten vyksta penktadienį, šeštadienį. Nu, kažkoks marazmas, suprantate, sakau, todėl, kad jie pradeda konkuruoti vieną su kitu, kas garsiau ten paleis ir kas, atsiprašant, idiotiškesnė muzika. Prašau, gyva muzika yra, yra uždara erdvė, ten vadinasi viešoji ta kavinė. Prašau, jokių problemų. Bet supraskit, vartotojiška kultūra pasikeitė nuo tų laikų, jau nebeliko komendanto valandų 6 valandą. Jūs neformuokit kultūros, neformuokit šitokių ne, būdų. Ne, kolegos, man atrodo, mes į kitą biškį lygmenį nuėjom. Gal grįžkime prie mūsų temos, nes, na, jau į kitą pusę. Kadangi mūsų transliacija yra tiesioginė ir jie mato Facebook'o lankytojai, mes jau gavome porą klausimų ir, ko gero, turim unikalią progą juos atsakyti. Taip, ir, na, pirmasis klausimas, kodėl policija nenusiperka decibelų matuoklio? Jis te kainuoja nuo 70 litų. Negalima mausti nepamatavus, klausė Sarmatijos TV, ponas Danai. Kodėl nenusiperkat greičio matuoklio? Atsiprašau, decibelų matuoklio. Greičių matuoklių turim, bet su decibelų matuokliais, žinokit, negaliu pasakyti, aš tai ko gero vykdoma centralizuotai ir aš nežinau Lietuvoje, ar iš vis policija turi tokius įrenginius, kur privažiavę prie laiptinio matuoto triukšmą ir pagal jį rašytų protokolus. Ir nu, gal 70 litų, žinokit, na, ne apie sumą, bet šiaip tai jis turėtų būti atitinkamai tas įrenginys toks, kad atsparus smūgiam ir oro, nežinau, ten sviravimams, dar kažkam, kadangi jis bus kasdien automobilyje, turi būt patikrintas atitinkai meteorologijos tarnybos išduotas leidimas kaip ir greičių matuokliui ir jo kaina, manau, kad stipriai sumažinta. Ponas Richardas prieš tai klausė, teisingai matuojate greitį, ponas Dariau. Atsiprašau, garsą. Galėtumėt pirmiausiai jūs atsakyti. Tas vyrukas turbūt dažnai papuola. Papuola. Jeigu galima, dar komentarą. Aha. Trumpa. Prieš porą dienų, sėdėdamas kine, gaunu SMS žinutę, pasižiūriu iš nežinomo numerio žinutę, kad gelbėkit Laisvės alėjai, gyventojai neleidžia šokti breiko. Tai buvo apie 7, maždaug gal 8 valanda. Aš, kadangi tai buvo ir nurodyta vieta konkrečiai, kur tai yra, aš iš karto po kino įsėdau į mašiną, nuvažiavau vietą, ten dar šurmuliavo keli žmonės ir jie tiesiog pasakojo, na, kas įvyko. Vaikai atsinešė magnetofoną ar kolonėlę su stiprintuvu, tiksliai nežinau, užsileido negarsiai repo muziką, na ir pradėjo šokti breiką. Jų tikslas, kaip supratau, jie tą net ir viešai deklaravo, kad tikslas buvo gaivinti Laisvės alėją. Aplinkui pradėjo būriuoti žmonės, kurie plojo, na ta prasme tikrai buvo gražus vaizdas, ir staiga iš namo išbėga vienas žmogus su decibelų matuokliu ir pradeda šūkauti, rėkti ir, na, ta prasme, agresyviai elgtis prieš kultūringą, mano nuomonę, kultūringai besilgiančius jaunuolius ir prašė, kad jūs baikite šitus šokius. Visi, kaip sakė, taip truputėlį gal irgi su jumoro pažiūrėjo į tą žmogų, na, tai žmogus čiupo telefoną, kviesti policiją. Tai visada aš matau tik tai, kad didžiausias kaltininkas tampa policija, nors tikrai reikia gerbti ir didelis ačiū jiems už tai, kad jie reaguoja ir šitą, na, tokį visuomenės konfliktą, kaip taip gali drąsiau ir vis švelniau išsprendžia. Bet aš ką noriu pabaigti. Ta žmogus turėjo decibelo matuoklį ir jisai rodo, žiūrėkite, 100 decibelų, aš kaip pavyzdį sakau. Ir žmogus reikia, jūs baikit, jūs liaukitės, decibelų matoklis rodo 120. Nežinau, kad jūs garsiau dar reikėt.
Povilai, nuo 120 jau kniedės iš metalo. A, aš atsiprašau, aš truputėlį hiperbolizavau čia, kad įtikimiau atrodytų. Bet esmė yra, kad decibelų matoklius įsivaizduokit, čia buvo paminėti aukštakulniai. Jeigu jūs pridėsite prie aukštakulnių, bus vienas garsas, jeigu jūs matosite savo bute, bus kitas. O jeigu 100 aukštakulnių Vilniaus gatvėj? O čia renginys ar ne? Čia po 11. Vilniaus gatvė aukštakulniams nėra ką veikti, todėl kad ten jie bus nulūžę iš karto, suprantate. Tai va čia jums aš galiu pasakyti, šitas žmogus jau matyt buvo davestas iki tie, kad jis jau orientavo erdvėje, ar ten 7 vakaro, ar ten 7 ryto. Jau jam matyt šitą muziką per parą ir metai iš metų tiek jau atsiprašant, da knyso protą, kad jis jau nebesuvokė, ką daro. Jis išbėgo ir jau jam nebesvarbu. Lygiai kaip tam šitą bulterjerų ar pitbuliui. Gerai. Jeigu juda, reiškia, jau čia blogai bus. Šiek tiek tai va, čia kultūra, iki to mes ir dėjom su kultūra. Galim detalizuoti situaciją. Kiek kartų matėte šokančius breiko šokėjus prie pašto Laisvės alėjai? Man nereikėjo matyti prie pašto, bet mes puikiai atsimenam renginius, kada stovėjo dar Merkurijus ir ten buvo pastatyta scena. Ir ten vyksta visą laiką renginiai vyko, gal ir dabar daug dėvė tenai vyks. Ir buvo šokėjų, ir buvo dainininkų, ir ta proga tenai, ir Kauno dienų proga. Prieš šitos renginius mes neturime nieko tas. Ir dar kartą sakau, jūs nemaišykite šitų dalykų, dėl ko mes piktinamės ir keliame triukšmą. Nu, jūs užsirašykite ir vykdojas, kad eina kalba apie necivilizuotą naktinį gyvenimą. Dabar, va, kaip sakė, mes dar pakalbėsime apie žmonių mentalitetą. Va tai dabar ir įsivaizduokit va, tą mentalitetą. 2, 3, 4 valandą nakties pradeda, kai skerdžiami klykti. Jūs įsivaizduokit, ten neblaivų žmonės eina, kuriem jau tenai kažkiek tai ir atsisako galvojus. Nei iš jo, nei iš to jie klykia. Nu, tai dabar, įsivaizduokit va šitą. Tai nebaisu, tai yra... Ką? Tai palaukit, tai jis pas mane prisigėrė tas. Ponas Richardai, jūs atėkite iš mano žmoną. Jisai baro tarp durys rėkia, tai jūs įsivaizduojate šitą dalyką. Ar galima tada, mes gerai. Pradėjom nagrinėti labai konkretų atvejį. Kaip sakyt, jeigu neprieisime apie konkrečių atvejų, tai neprieisime ir prie konkrečių išvadų, man atrodo. Vėlgi, breiko šokėjai, 7 valandą prie pašto. Čia yra renginys, čia yra triukšmas. Labai puiku, labai puiku. Pritarėt šitą? Taip, 7 valandą, prašau, jūs darykit, ką norit. Kartą mes sakom, atsiribojam, kur yra normalus darbo laikas ir kur galima išeiti į viešą erdvę plačiau, viską sutinku. Dabar ties 11 valandą baigėsi ten, sakysim, jo oficialus darbo laikas. Jisai po 11 išridena statinės tiesiai mum po langais ir prasideda linksmoji dalis. Nu tai apie ką mes galime kalbėti? Taip, nu, galbūt mes per daug gilinamės dabar į vieną ir tą patį tašką, nes aš turėjau ir kitą klausimą, kadangi Povilas palietė vieną tokį pakankamai svarbų momentą, tai yra triukšmas dienos metu. Ir jisai pakė vieną istoriją, pas mane ant stalo čia guli dar vieną labai praktiškai panaši istorija, kurioje jau nebe breikeriai, bet lindy hoperiai kalba. Žodžiu, jų yra tokia žinutė puslapyje padaryta, kad nuo neatmenamo trečiadienio renkame šokti lindy hopą Kauno miesto sode. Pirmieji pasišokimai prie Coffee Inn vos nesibaigė tragiškai. Kabutėse. Vienas vingo muzika nepatenkintas Laisvės alėjos gyventojas apsiskundė policijai dėl neva šokėjų keliamo triukšmo. Policininkui idėja sunkiai sekėsi paaiškinti, kad susirinkome šokių atgaivinti Laisvės alėje ir kad Vilniuje šokimo gatvėje tradicija gyvoja jau seniai. Pareigūnas buvo piktas ir nusprendė organizatorius pamaloninti 1000 litų baudą už tyčinius bandymus trikdyti į viešąją tvarką. Tai aš policijos atstovo norėčiau klausti. Taip pat, kur yra ta riba, iš esmės, tarp to, kas vyksta dieną, tarp žmonių nepasitenkinimo ir tarp realaus triukšmo? Na, ta riba, iš esmės, kaip aš ir minėjau, tai vien tik policijos pranešimo atvažiavus radus ten šokėjus ar kavinės nepakaks rodymų. Tai visuma apima gyventojų, tų nusiskundusių ir policijos tų pranešimų visuma. Kiek tai apima ir galų galia tai sudėjus visus tos pareiškimus, pranešimus į vieną vietą matytis, kad jeigu kavinė yra pirmame aukšte, privažiavo policijos pareigūnai, mato, kad neprivažiavus 50 metrų aiškiai girdimas triukšmas, žmonės, kurie gyvena 3-4 aukšte, taip pat pakankamai tą triukšmą gerai girdi, tai tokios aplinkybėm taikoma nuobauda, o dėl kiekvieno atveju vis tiek reikia žiūrėti atskirai. Aš dar norėčiau ką pabrėžti apie tą mentalitetą.
kavinė eina renginys ar, ar renginys, aš norėčiau pasakyti, va tokį atvejį, ta problema dalinai išspręsta, galima sakyti, bet visiškai ne. Yra toksai klubas Siena, Laisvės alėjai, prieš centrinį paštą. Ir buvo didžiulis triukšmas ir iš esmės tą klubą reikėjo nu, išžiūrėti, iš kur atsiranda ta situacija. Nu, tai tiesiog stebėjimų metu buvo nu, pastebėta, kad kavinėje alus brangus ir alus bokalas, gal nepamenu, aš ten 5-6 litai. Prie savivaldybės, kur stovė spaudos kioskai, pas numeris 4 atsimenu, jame prekiavome buvo tik alumi ir buvo 27 alaus rūšys. Toliau yra savanorių nusileidus nuo kalno visą parą veikianti parduotuvė. Ar už Žiškienės neatsimenu? Man atrodo, kad už Žiškienės gatvėje. Taip pat, įėjus į parduotuvę, grotum atitvertas gardas, kad pirkėjai neužpultų pardavėjus ir per grotas paduoda tos alkoholinius gėrimus. Ir situacija tokia, kad asmenys ateina į klubą, jie pergiria, netinkamai apsirengia, apsauga jų neįleidžia. Jie būriuos prie kavinės. Tie, kurie yra klube, jie alkoholio neperka. Jie, kad ir žiemą, bėga į klubą, bėga į tą kioską, perka alkoholį ir vienu metu gali būti Laisvės alėjai prie klubo 170 žmonių. Vat, nu, taip pat nuo 5 iki 15 žmonių grupelėm vartuoja alkoholį. Tai ponas, jūs, atsiprašau, aš galėčiau peradresuoti ponui Dariui pradžiai, kaip kavinės savininko. Ar jūs matote tokią problemą ir jeigu jūs matote, tai kaip jūs suėjojat? Šiuo metu jau tos problemos kaip ir nėra, nes alkoholį Vilniaus gatvėje kaip ir tų kioskų nėra. Anksčiau būdo Aladinas tokia parduotuvė priešais, tai bėgdavo iš mūsų nusipirkti. Aišku, ir mums ten biznė nebūdo, ir to triukšmo daugiau būdo, o šiuo metu kaip ir tokia problema dingus. Dar ponas Danas. Aš tiesiog norėčiau pratęsti tą mintį, kad kuo brangesnis alkoholis, tuo mažiau ir triukšmo. Tai galima tą vakarą praleisti prie albokalų ar dviejų atitinkamai, bet jeigu tiesiog vat vėl tas žmonių mentalitetas ir alkoholio brangumas. Jeigu nešas tais vadinamais bambaliais, nešas dinę, Laisvės alėjoje atsineša degtinės butelį lašinius pjaustų ir geria ir paskui eina į klubą atitinkamai suvažiavę žmonės, nu tai na, ne tai. O jei jūs į kavinę, alkoholis brangus, galima su tolos bakoko prasidėti ir pakankamai ilgai, neapsvaigus nuo alkoholio atitinkamai. Aš sekundę dar vieną labai tokį momentą praleidau. Negana to, kad tenai mes kenčiam nuo šito dalyko, bet mūsų kiemai yra pavirtę atvirom tualeto vietom. Visos tarpuvartės, jūs pasižiūrėkite, jeigu labai įdomu pasižiūrėkite, surandi asmenį net tupinti vidurį kiemo. Ne ant mažo, ant didelio reikalo. Suprantate? Ir paskui šitie kavinių savininkai, jie labai ramiai praeina pro šitą dalyką. Nu, truputėlį gal ten papilą, ką viską, o visa smarvė, visos musės, visi šitie linksmi dalykėliai, mes šito turime kvepuoti, mes turime apeidinėti, mes turime su jais kariauti ir rodinėti, kad šičia tikrai pasižiūrėkit, čia jūsų klientai padaro. Tada sako, jūs mum nufotografuokit, nu, nufotografavom ir kas. Nes pagal įstatymą jie atsako, kaip savininkai tik tai už jų patalpose vykdoma veikla. Taip, ponas Darius turi repliką atsakymą. Taip. Tiek prieigose, tiek patalpose kavinė atsako. Tai čia tarsi yra kavinės sąžinės dalykas, ar jie... Nu, garbė atsako, ar kaip? Nu, nesupratau, atsako. Nu, kuom atsako? Nu, kuom jūs atsakote, jūs pasakykit. Mes atsakome. Tai kom? Policija atvažiavus gali... Garbė nuplėšia, policija įvertina, kad tenai tikrai... Baudžia įmonės savininką, policija, o ne ta, kuris ten atliko, ar panašiai, jeigu jo ten nesugavo. Yra toks faktas ir, reiškia, atsakingas esi tu, o ne... Jūs rašot pareiškimą, kad čia ne mano klientas, čia nėra piršto ant spaudų. Žiūrėkit, dabar turiu tokį du, kadangi mūsų diskusija eina į galą, aš manau. Jeigu galima pajokauti, čia kad truputėlį linksmiau taip, būtų, taip. Reikėtų gal kiekvieno baro aluje įdėti kažkokią tabletę, kad spalva matytųsi. Ir tada broma tiesiog galėtume atsekti, kur... Ir DNR. Atleiskit visą merę, bet čia yra vaikiškos kalbos. Taip, žiūrėkit, ponas Darius. Gal mes tada tegul girdoje kalio per manganato tirpalų, tada bus viskas aišku. Taip atrodo, gerai. Vaikiškos kalbos yra nu, visus žmonės, kurie
triukšmauja gatvėje, skaityti klientais kažko baro. Nu, aš suprantu, muzika garsi, aišku, galima čia pažinti ją, bet tai ką daryti, jeigu va žmogus išeina ir jis riekia. Tai čia to baro yra problema. Gal iš to žmogus atėjo ką tik lašinį pasipjaustę su degtinė iš to. Tai ką, reikia visus areštuoti? Ar, ne visus areštuoti, tai va jūs tik tai ką dabar pradėdami šitą diskusiją. Nes jūs mum ir siūlote. Sakėte pitbulio formą. Pitbulio formą. Jūs mum ir siūlote pult, užleisti gražiausią Kauno gatvę, užleisti va šitais rėkiančiais. Kitaip aš negaliu pavadinti, todėl kad aš čia vadovaujuosi praktika per tiek metų, ką aš stebiu, suprantate? Gal jums laikraštį kažkokį pradėti leisti, kad jūs čia tikrai tenai mes nufotografavom, nufilmavom, paleidom internetinę kažkokią mes svetainę, šitą Laisvės alėjų debilų tenai, ar ten dar kažkokių tai nuotraukas sėti, ar ten, nu, kažkokį surasime, mes būdą. Kolegos, aš tai siūlyčiau perėti diskusiją gal į sekantį etapą, nes mes dabar jau ginčiamės truputį neaišku dėl to. Tai paskutinį klausimą, ir aš norėčiau, kad galbūt kiekvienas iš mūsų pašnekovų trumpai replikuotų, sakykime, po savo finalinę repliką šito klausimo, ir klausimas yra toks. Ar Laisvės alėja ir Vilniaus gatvė turi kitą šansą, negu kad tapti judriu miesto centru su šurmuliu, koncertais, kultūra ir taip toliau? Ir kaip padaryti, kad, kaip jūs įsivaizduojate, koks mechanizmas veiktų, kad visa tai būtų priimtina, kad visa tai tenkintų visus, na, bent jau daugumą tiek kavinių savininkų, gyventojų, praeivių, miesto turistų, svečių ir visų kitų žmonių dalyvaujančių šitam procese. Nuo Žilvino ir prašau. Taip, labai trumpai, tai aš manau, kad ne tai, kad Laisvės alėja turi šansų, bet ar kad miestas turi šansų, Kaunas, jeigu Laisvės alėja netaps judriu centru ir pagrindinė gatvė kaip miesto erdvė, kur veiks ir naktinės pramogos ir bus tas pats šurmulys, triukšmas ar kaip norit. Tai, ir tai dar įstatymiškai būtų saugojama ir nestabdoma nuo nežinau, bet kokio vieno žmogaus, kuris per visą rajoną visur skundus duoda. Tai man tai yra nepriimtina, atrodo, iš tikrųjų. Sprendimai. Sprendimai yra paprasčiausiai suformuoti tam tikras garso zonas, kur būtent centre, senamiestė galėtų veikti ir jokių skundų negali būti. Šiaip tai Belgija turi to, ir gyvojo 20 metų iš tikrųjų. Tai prašom. Ačiū, Povilai. Tai norėčiau tik taip galįstauti prieš gyventojus, tie, kurie bijo triukšmo, bet savaldybės prioritetas tikrai bus kultūrinės programas ir kultūrinį gyvenimą pabandyti perkelti į Laisvės alėją ir senamestį. Be abejo, kokie tie sprendimo būdai, aš manau, kad pirmiausia tai dialogas, kas vyksta ir šiuo metu. Tikrai turime kalbėtis, aišku, kiekvienas atvejis gražesnis, kiekvienas atvejis vis skausmingesnis tiek gyventojim, tiek organizatoriam, bet mano galva, kad pasiūlymai gyventojams, norintiems gyventi visiškoje tyloje, kraustytis į kitą rajoną ir yra vienas iš tų. Ponas Ričardas, tik trumpai prašau, nedaugiau 30 sekundžių. Dabar mes kalbėjom turbūt pusantros valandos, mes taip ir vis tiek neatskyrėm kultūrinio gyvenimo nuo girdimo. Tai dabar palaukite, mes ką nors prieš džiazo turime festivalius, mes ką nors prieš Kauno dienas turime, mes prieš renginius, kurie vyksta ir moksleiviai, ir studentai, ir visi, ar mes turime prieš šitą. Kodėl mus pastatote į tokią vietą? Kas mes, nusikalteliai kokie kraustykitės, jūs patys kraustykitės. Mes tenai gyvenom ir gyvensim, o jeigu jau jūs dabar labai jūs tokie jau gudrus ten savivaldybėj, prašau, išpirkite mūsų būtus rinkos kainomis ir mes nieko prieš. Mes labai geras pasiūlymas. Taip, ir jokių problemų. Praslydo čia tokia mintis vakaruose nupirko, studentų bendrabučius padaro. Prašau, jokių problemų. Povilai, sakai, ten kamera tiesiogiai transliuoja. Supratau. Prieš tai dar reikia pasakyti, kada juokaujam, ar ne? Taip, būtų gerai. Mes uždėsim titrą. Mes užfiksavom. Taip, ponas taip pat iš Laisvės alėjos 57. Finalinė replika. Ar yra šansų kitaip? Ir kaip jūs matote, kokie galėtų būti sprendimai priimtini visiems? Nu, aš apgailestauju, kad mum savivaldybė atsiuntė tokį atstovą, vicemerą, kuris nenori ginti gyventojų teisę į mum jėgą, o siūlo juos lauk von iš Laisvės alėjos. Nu, va, ir aš linkėčiau, kad suprantu savininkus klubų, linkėčiau, kad tyliau leistų garso aparatūrą,
ir tyliau leistų muziką. Tiesiog iš humaniškų paskatų leistų gyventojam ilsėtis. Ponas Dariau, leisite vis tik tai, ar ne? Akropolio kultūra išvarė iš Laisvės alėjos batų parduotuvės. Į tas vietas reikia kažką užpildyti. Nu, užsipildė kavinės, papuolė jūsų namą. Tai dabar problema tame iškyla. Kavinė kavinėje nėra lygi. Jūs šitą įsidėmėkite. Nėra lygi kavinė kavinėje. Yra triukšmingos, yra netriukšmingos kavinės. Mes prieš tas, mes neturėjome nieko prieš. Jūs paimkite prie to, paimkite tenai, kur... Ponas Ričardai, paimkite mikrofoną vis tik tai, nes jūsų niekas negirdė. Jūs sutikite, nėra kavinė lygi kavinėje. Kažkodėl tai vieniems yra leidžiama kelti šitą betvarkę, kitiems nėra leidžiama. Ir kiti kažkodėl labai normaliai, dabar ten nebežinau, tų pavadinimai ten nekeičiasi, ar mes ten turim kam nors susiskundimų šalia mados, priešais madą, kurios tos yra kavinės. Tik ne, galiu išvardinti, Pizza Jazz, dabar ties atsikėlė pabas, kur tenai kažkas tai baisaus. Kodėl va šitiems asmenim, šitiem yra leidžiama? Dėl senamiesčio, nežinau, senamiesčio atstovų čia gal ir nėra, jie ten gali pasakyti, kas ten triukšmauja. Mes kalbame, kas yra. Kodėl tarp Daukanto gatvės ir Sirkevičiaus tenai nėra tų triukšmingų kavinių? Vat yra išskirtiniai kažkokie tai asmenys, kurie yra leidžiama. Mes jau po finalinę repliką buvom pradėję sakyti, kaip sakant, kad grįšime prie diskusijų antram rate. Ponas Danai, kaip jūs galvojat? Iš savo varpinės. Kaip čia viskas vis tik tai bus? Bus taika ar ne? Ko gero taikos nebus. Bus konfliktas, kaip buvo, tik tai tiek, kad iš policijos pusės, jei verslininkas, kavinės savininkas su besiskundžiais menim palaiko tą ryšį, bendrauja, atsižvelgia jų pastabas, ką minėjo vat, šalia sėdintis vienas iš senamečių verslininkų, teisingai ir pabrėžė, mane policija nesikreipia. Aš su jais nebendrauju, kadangi 10 valandą privažiuoju prie muzikantų, prašo pritildyti muziką ir mes pritildom. Arba žinom, kad atvažiuosiu ir pritildom muziką. Tai nėra ką bendrauti, todėl kad jis jau yra kelis kartus perspėtas ir galbūt apie tai žino ir pats perspėja tos, kad jau 10 ar pusė 11 ir jau tuoj ar gyventojų skundų sulauksim arba atvažiuos policija. Tai šiuo atžvilgiu Laisvės alėja yra tik tai tiek, kad jinai geresniai galbūt vietoj. Yra atskiri pastatai, kur nėra gyventojų, o senamiesis dauguma pastatų, antras, trečias aukštas ir aukščiau yra gyventojai. Laisvės alėjoje gyventojų yra mažiau. Bet konfliktai neišvengiami, bet tos konfliktus kelia, galima sakyti, ir tie asmenys, kur savininkai neįsileidžia į kavinės dėl tam tikrų priežasčių. Ir gali būti, kad jie atvažiuoja padauginio alkoholio, parodė savo kvailumą, negaliu kaip tai pavadinti tiesiog. 17-19 amžiaus architektai, ko gero, ir tam ir išrado vidinį kiemą tam, kad nieko nesigirdėtų iš gatvės. Jau tada. Tai aš, čia tik tai vienas aspektas. Taip, tai aš priminsiu gerbimieji, kad mūsų pirmoji diskusijos dalis baigėsi, galite paploti, pirmasis vakaras, pirmoji diskusija, galbūt kiek ir chaotiška, bet aš tikiu, kad kiekvienas išgirsite savo tinkamą atsakymą. Aš priminsiu, kad su mumis buvo Danas Česnauskas ir yra Kauno policijos atstovas, Darius Budrys, senamiesčio verslininkas, Ričardas Šimukonis, Laisvės alėjos gyventojas, Povilas Mačiulis, vicemeras ir Žilvinas Širka, renginių organizatorius. Dabar gerbiamieji žodis jums, jeigu jūs turite kokią nors klausimų, pastebėjimų ar replikų, aš kviečiu čiupti šitą mikrofoną, laikyti jį. Taip, tai pirmas klausimas. Bet prašau visų iš eilės ir galbūt nesivelkėm ilgas diskusijas, bet replikuojam su labai aiškia mintimi į... Norėčiau pirmiausia gerbiamam ponui iš Laisvės alėjos. Norėjau pasakyti, kad jūsų gatvėje nėra vien tik tai jūsų. Aš asmeniškai gyvenu kitą mikrorajoną, bet jinai yra vizitinė kortelė ir Kauno miesto. Ir tikrai mėgomės į prisiminimą. Aš taip pat augau sovietmečiu ir labai puikiai atsimenu Orbitas ir restoranus, kur mes ten dūkdom iki vidurnakčių ir šaukdom. Triukšmai tikrai buvo. Į ten mūsų tikrai nieks netramdė. Ir es taip, restoranai, bet jinai buvo rangatys tas triukšmas, jisai buvo didžiuliai triukšmai. Ir dabar, ne, ponia, noriu pasakyti jums taip, tai nėra jūsų viena ta Laisvės alėja, mes visi turim ją teisę džiaugtis. Ir dabar, jeigu jinai yra aktyvi, ar tada saugiau, ar kai jinai yra vaiduoklis. Jeigu 9 valandą negali praeiti per visą Laisvę tamsų, yra baisu praeiti, tai manau, kad žymiai yra geriau, kad yra aktyvus gyvenimas. Ir dabar dar ką norėjom pasakyti, tai yra, taip, yra jums, mes jumis suprantam, bet jūs supraskite ir mus.
kad ką, mes irgi taip pat norim matyti ir yra jūsų, kaip sako, jeigu jūs sutinka čia gyventi Laisvės alėjų, tai negalima vien tik tai būti jūsų norai. Nes yra, Laisvės alėja yra visos Lietuvos. Yra mūsų vizitinė kortelė. Ponia, dabar vizitinė kortelė. Dabar jūs atstovaujate ar kaip verslininkai ar kaip kas? Palaukit, dar vienas klausimas. Jūs palyginot Vokietiją. Dabar taip yra labai netoli jūsų miestų, yra Manheimo, šalia Manheimo yra Švecingenas, šalia yra Heidelbergas. Ir tikrai aš gyvenu tarp Vokietijos ir Lietuvos. Ir jums labai puikiai galiu pasakyti, kad Švecingeno miestelėje visas gatvė vyksta, kavinė yra barai visas gatvėje. Ir tikrai ne iki 11 valandos. Ir tikrai yra visa tai ir kažkaip tai yra sutariama. Nes kažkodėl yra Švecingeno miestelis, nei vienas žmogus nesiskundžia. Nes tai yra miestelis poilsiui. Teisingai, miestelis poilsiui. Taip, ir jūs palyginat Štutgartą, palyginat mūsų publiką. Kalbėkime po vieną, gerbėmėjai. Jūs palyginat Vokietiją, bet ten tikrai viskas vyksta gatvėje. Taip, taip. Gerai. Taip, įvykit, prašau, atvažiuokit. Nu kaip nesąmonė, nu kaip iš dabar jūs pati... Nes taip, dabar taip yra Palanga, yra Druskiniai karitas, yra tie kurortiniai miestai. Ir tai yra pritraukia ir iš to gyvenama. Nu tai jūs praeikit Laisvės alėjoje, kai buvo nyku, buvo, kai yra baisu, 9 valandą. Palaukit, dabar jūs tik ką pasakėt, miestas vaiduoklis. Tai va, kodėl tie vaiduokliai išlenda nuo 12, 1, 2 valandos ir jie pradeda vaidenti, suprantate? Tai aš jums ir noriu palyginti Vokietiją. Bet tai kas man šitą, gali dabar uždrausti į kavinę ir lygintis? Nuvaidėkit toj kavinėje, ko jūs ten rėkėte ant toj gatvėje, aš nesuprantu. Ir kaip jūs čia pasakojate sovietmečių linksminodės, tai buvo uždara taip. Erdvė. Nebuvo uždara. Tikrai nebuvo. Ramiai, aš ten gyvenu Kaune, 55 metai aš gyvenu Kaune ir aš pats aš po tas kavinės vaikščiojau ir jūs pabandytumėt parėkauti prie kavinės, tai va šitie su uniformom paklauskite. Ne, bet yra rėkauti, ne vien jūsų yra poreikiai. Gerai, tai ačiū labai už repliką. Taip, mes turime dar vieną repliką. Buvo pirmoji čia berods, ar ne? Taip. Nes labai, prašau. Galite atsistoti ir prieiti į ringą, žinot. Nepamirškite būtinų atributų. Labas diena, labas vakaras. Aš iš tiesų pati gyvenu senamestyje ir iš tiesų norėčiau lyg ir stoti į gyventojų pusę ir į verslininkų pusę kartu, bet tiesiog dabar norėčiau laikytis neutralumo. Mano klausimas būtų verslininkui. Kurgi dingo ta verslo etika ir pagarba aplinkai ir miestui ir jo gyventojams, nes jūsų kavinė turės veikti ir žiemą, kai laukia tikrai ne staliukų. Ir kodėlgi vis tik pasirenkate tokią konkuravimo formą su kitais verslininkais ir ta vienintelė konkuravimo forma yra decibelai. Ar kitų formų nėra, ar jūsų kavinė nėra unikali tiek, originali tiek, kad jūs pritraukti galėtumėte tuos klientus ir nenaudodami tų kolonėlių nukreiptų į išorę, į Laisvės alėją, kaip pavyzdžiui, ne? Tai klausimas jums. Šiaip mes su verslininkais nekonkuruojam. Mes bendraujam tiesiog ir kur tą aplinką, kad būtų jauku tiek turistui, tiek kauniečiui, tiek Kauno svečiam. O garso Vilniaus gatvė iš tikrųjų nėra tokio stipraus, kaip čia dabar nupasakau. Galbūt naktį pas žmogų ten ir bumsi kažkas aplinkui. Žiemą, aišku, mes eisime vidų, nes laukia niekas, patys suprantat, nei jūs nesėdėtumėt kavinėje, nei kažkas kitas. Ir tos problemos čia sprendžiasi. Čia tiesiog nežinau, o konkurencijos tikrai nėra. Čia mes tikrai visi bendraujam ir kūrėm tą aplinką ir traukiam tos žmonės į miesto centrą, nes tik žmonės pritraukia žmonės. Kol buvo batų parduotuvės ir ten skudurynai padaryta iš senamiesčio, tol buvo miręs miestas. O dabar pažiūrėkit, kas pasidarė. Dėkui. Taip, aš kažką galiu praleisti, nes spygina šviesa, tai gerbėmiai aukščiau kelkit. Taip, Kristina, prašau. Manau, kad šitas konfliktas bus visada. Aš gal truputėlį norėčiau sukonkretinti tam tikrus momentus ir atskirti tam tikrus dalykus. Tarkim, kalbėti apie Laisvės alėją ir senamiestį. Čia kalbėjo žmogus gyventojas apie kavines ir garsą didžiulį jų. Aš negyvenu Laisvės alėjoje, bet aš gyvenu senamiestį. Ir aš labai dažnai išeinu vakarais pasėdėti tose lauko kavinėse ir sėdžiu ilgai ir iki pirmos, ir iki antros nakties. Pavyzdžiui, man asmeniškai yra labai skaudu, kad pusė 11
tarkim, Kauno ceremonmeisteris Kęstutis Ignatavičius, kuris nuostabiai groja gitara, turi baigti koncertą dėl to, kad stovi šalia pareigūnas. Nes dar nėra 11, pusė 11 gyventojai jau yra paskambinę. Kadangi aš ten būnu dažnai, esu žurnalistė ir yra vyksta renginių, aš lankausi dažnai juose, tai aš matau visas tas situacijas. Realiai gyventojai pradeda skambinti po 10 valandos pareigūnam ir prašyti jau tylos. Ne? Ir čia žmogus sakė apie baisę, kažkokią muziką, labai negerą. Aš manau, kad nu, tikrai tą žmogų visi žinom. Nu, netriukšma, nėra, ką jis dainuoja. Lygiai taip pat jūs minėjot smuikus, taip, senamiesti būna smuikai, būna daug gražių dalykų. Bet, vadinasi, yra krūva gyventojų, kurie nepatenkinti ir gražia muzika. Žodžiu, tai yra galbūt daugiau asmeninė problema. Jam galbūt nepatinka ir smuikai, nepatinka kitam būgnai, net tiesiog žmogus skundžiasi. Tai vat, aš tikrai pati mačiau ne vieną kartą atvažiavusius pareigūnus ir raminančius jau pusę 11 dainininkus. Man tikrai norėtųsi, kad grotų ilgiau, nes tai yra labai gražu, labai malonu. Dar jūs paminėjote vaikus, kadangi apie tai daugiau niekas nekalbėjo, aš pati turiu sūnus, jie beje čia laksto. Vienam yra 6, kitam yra 3. Jaugo Kauno senamiesti. Būdavo ir renginių, ir švenčių, ir tų pačių kavinių, ir šalia, aš gyvenu Gertrūdos gatvėje. Triukšmas yra šiaip tai didelis. Aš galiu pasakyti, mes jo negirdim, ir mes nesiskundžiam, ir mano vaikai niekada nebuvo problemų jos užmigdyti. Aš manau, kad čia yra kiti dalykai. Jeigu pasiskaitysit literatūrą, maži vaikai labai dažnai neramus būna dėl to, kad mamos neramios. Bet čia kita diskusija yra. Ir manau, kad šitos temos nereikėtų liesti. Tai vat aš tiesiog manau, ir dar vienas dalykas, dar jūs susiduria su kaimynais, tais pačiais. Kiek su jais bekalbėta, skambintojai yra tie patys. Ane? Šalia namų, nu, 7. Skambina vienas žmogus. Nu, sorry, aš manau, kad tai yra jo problema. Ačiū už repliką. Taip paprasčiausiai, mes dabar gal pradėsim žmonės skirstyti pagal muzikinį išsilavinimą ar jo pomėgius. Teisingai, čia problema yra, mes apie tai nekalbame. Mes apie tai nekalbame. Manau, Ignatavičius skambindamas gitara, jisai tų decibelų tikrai nepasiekė, galiu garantuoti. Ir kitas dalykas, tas žmogus, aišku, sveikatos būklė yra tokia, kad paprasčiausiai jisai žino, aš einu gulti 10 valandą ir aš noriu ramybės. Ir jį gal ten ir uodas, ir mūsė, ir širšė tenai, ir tie jam kelia nerimą, suprantate. Tai čia jisai paprasčiausiai įdraudžia, kadangi jisai žino įstatymą, jisai žino, kad policija jam turi padėti ir jisai tuo. Ir vėl mes grįžtame prie to dalyko, mes nemaišykime šitų dalykų, šitų ramių, civilizuotų, su tam tikra mūsų, kokios mūsų tradicijos čia buvo toj laisvės alėje ir taip toliau, niekas prie jų nesikabina. Mes atskirkime šitos dalykus, kurie yra necivilizuoti, kurie tęsiasi, kurie barų savininkai pataikauja šitai publikai, suprantate? Ir vaši čia viskas, visa problema. Ir jūs rengėjus renkite, jūs ten tos renginius darykite. Aš jums dar kartą sakau, mes nieko nei prieš Kauno džiazą neturime, nei prie to puikiausiai einame ir viską tą. Yra konstitucinė mūsų teisė, mes turime teisę ilsėtis. Ir būkime malonus va šitame tarpe mes pradedame tartis tik tai tada. Suprantate? Nereikalingas mums tas karas, nei jum, nei mum, nei vieniems. Mum reikalinga ramybė, todėl kad mes esame užsitarnavę, esame amžiuje žmonės. Mes idėję savo lėšų, jūs savivaldybė neišpirksit mūsų būtų, kiek mes ten per 30 metų esame idėję, suprantate? Ties šitame mes bailiekame ir jūs supraskite. Bus, sako, karas bus. Bus tas karas tada reiškia. Tada kažkas tai kalti, aišku, mes, kadangi mes mažuma būsim, tai mes labiausiai kalti būsime, supranta, kad mes kažko nesuprantame. Mes tik tai norime normalaus, civilizuoto, raus gyvenimo. Ponas Ričardai, nu nedeklaruokim to karo, o Žilvinas dabar pasakys. O ką jūsų dukros mano apie triukšmą ir apie tą muziką visą? Ta prasme, tai ar jos, ar ten tai sūnus, ar dar kažkas tai? Netgi taip, o ne? Ir nesilinksmina tose pačiose vietose ir nebūna to dalimi, kaip suprantu, tikrai ne. Žiūrėk, kolegos, gal judam toliau su klausimais. Aš manau, čia buvo labai seniai pakelta ranka viena
Mes perdodam klausimo teisę į patį kraštą. Dėmesio. Labas vakaras visiems. Man pirmiausia labai džiugu, kad vyksta tokia diskusija ir kad yra, kad tai pirmiausia liudija tai, kad mes gerbiam abi pusės ir man atrodo, kad šitoj vietoj pagarba yra svarbiausia ir stengimasi suprasti kitą pusę. Pirmiausia, toksai istorinis momentas prieš maždaug 5-7 metus 80-metė bobutė nugabenta į Laisvės alėją vakare paklausė, o kur žmonės? Nes ji 33-34 metais gyveno Kauno centre ir kiekvieną vakarą tenai buvo pilna žmonių, tiesiog masės. Ir tai be jokios abejonės buvo ir triukšmo, ir dainų, ir šokų, ir viso kito, bet tiesiog net jos akimis tai buvo visa tai, na, kažkas fantastiško, nuostabaus, romantiško ir tikrai labai svarbaus miestui. Kitas dalykas. Kur yra ta triukšmo riba? Individualių namų kvartale, kur gyvena mano tėvai, gyvena toksai kaimynas, kuris buvo vakarėlio metu, kviečia policiją. Taip, aišku, vakarėlis yra vakarėlis, bet dienos metu, kai kaimyniniame name žaidžia vaikai, jisai parašo tų vaikų eiti žaisti į kitą individualaus namo pusę. Tai yra individualus namas, tai yra, na, kažkokia daugmaž privati erdvė ir jisai reikalauja vaikų pasitraukti iš ten, todėl kad jo vaikai tuo metu miega. Tai klausimas, vat, būtent apmąstymui dėl tos ribos. Na ir trečias dalykas yra toksai pavyzdys iš Kroatijos, kuris galbūt vat, irgi šiek tiek būtų jau patiem kavinių savininkam adresuotas. Splite yra tokia, na, toks roko kabakas, kuris yra visiškai, na, kai jūs prie jo ateinate, matote individualų namą, atsiprašau, ne individualų, daugiau aukštį namą, žodžiu, ten, nežinau, 7, 8, 9 aukštai, ir Rusija atrodo visas tylu ramu, prieinate prie garažo durų, paskambinate, tuo metu, kai jūs skambinate, žmonės kavinės kabako to baro viduje pasižiūri, kas jūs, na, įvyksta elementarus face kontrolas ir tada jūs įsileidžia. Kai jūs įsileidžia, jūs patenkate į barą, kur yra, kur garsiai groja roko muzika. Tenais yra dėdės didžiuliai, žodžiu, rokeriai, kurie tenais, na, tikrai siautėja ir vaizduokit, šita kavinė yra, na, veikia daugia būtie ir visiškai, na, jinai ne, ta prasme, kaip jinai yra, nežinau, jinai veikia legaliai, nelegaliai, tai yra kiti klausimai, bet tiesiog garsas yra izoliuotas taip, kad žmonės, kurie gyvena tame name, jie to visiškai negirdi ir nejaučia. Ta kavinė egzistuoja, na, kelis metus, ta prasme, veikia ir viskas ko puikiausiai. Taigi galbūt galima padaryti izoliaciją pačiose kavinėse ir galbūt tų kavinių savininkai jie gali pasirūpinti izoliaciją apskritai visame name. Čia klausimas ponui Dariui, ko gero, ar ne? O kalbant apie tarpukarį, tai buvo... Čia tiesiog reikėtų su papaldu viską suderinti, Kauna, ir tada. Ar čia yra daugiau kavinių savininkų? Galbūt jie galėtų kažką replikuoti. Vytautai, jūs irgi su šių dieną susidūrėt. Su garsu, su amfiteatro problemom. Mes jūsų negirdėjom dar šiandien kalbant. Aš manau, kad jūs galėtumėt vis tik tai pasakyti keletą žodžių apie tai. Nebevyksta elektroninės pasakos, dabar tik tai džiazas vien ir taip toliau. Daugybė problemų. Paminėtas buvo sienos klubas. Taip. Tai sakykim, kad mes neturim rūkomojo ir mes priversti esame išleisti žmonės iš klubo parūkyti ir kad jie, sakykim, ten per garsiai kalba, tai bet pasirodo decibelai būdavo taksi, mašinų ir racijų ir paleistos muzikos, kurie žmonės išlaipina į pobuvį, reiškia žymiai aukščiau decibelai 17, negu kad iš tikrųjų iš klubos sklisdavo muzika. Tai kas liečia, sakykim, apie šitą tašką, o sakykim,
kada renginiai vyksta, aš pritarčiau, kad iš tikrųjų nėra nusiskundimų ir Ponstukas tikriausiai jį taip pat patvirtins tą dalyką, kad iš tikrųjų, kada yra civilizuotas renginys, tada tų problemų nėra. Tai, bet visos problemos pasirodo kiekvieną vakarą ir, kaip sakykime, amfiteatro teritorijoje, tai yra šiokia diena, kada renginiai nevyksta. Tai aš tai skaityčiau, kad iš tikrųjų patruliuojančių tarnybų turėtų mieste būti tiek, kiek jų būdavo anais laikais. Jeigu mūsų tas ateina dabar, sakykime, atgimimas, sakykime, tas atsiranda toks programinis dalykas ir būtent ar senamestis atgyja ar Laisvės alėja, na, iš tikrųjų prašytųsi, kad būtų tikrai tų žmonių ir tada tie žmonės ir tam amfiteatre neteitų, sakykime, su tašėmis ir tikrai netom didelėm kainom ir kaip čia pasakyta buvo, kad mes nutildysim tą dalyką, tikrai man atrodo, kad reikėtų pratinti, na, kad iš tikrųjų tie žmonės nežinotų, kur ir kada galima tą surėkimą ir iki kelintos valandos tas savo iš, nu, kaip sakyt, pasireiškimus tos, bet tai šitoje vietoje tikrai aš tai galvočiau, kad šitiek patruliuojančių tarnybų turėtų būti gausiau. Ir tada iš tikrųjų tie visi proveržiai, jie būtų nu, nuslopinti, nes iš tikrųjų savininkai negali užtikrinti, kas lankytojas, kaip jam norėsis tą savo linksmumą išsireikšti, einant Laisvės alėją. Ir jų tikrai prie kiekvienos kavinės, ar, sakykime, prie kiekvieno taško jų tikrai yra. Ir mes turime ir kituose taškuose. Supratau, buvo klausimas ponui Danui, taip, dėl policijos, ar tai buvo replika? Ne, tai aš tiesiog tą pastebiu, kad yra per mažai. Mano toks yra, aš tikrai valdybos viršininkui sakiau, tikrai jų yra per mažai. Tiek vasaros metu, tiek dienos metu yra tikrai per mažai. Ką jūs apie tai, ponas Danai, manot? Šiaip į tą problemą, į gyventojų atsiliepimus, tai anksčiau žiniasklaida tokia išreikšta nuomonė, kad Laisvės alėja, Mirties alėja ir taip toliau, tai iš esmės šilos orams senamiestyje Laisvės patrulių skiriama, na, žiūrėjai daugiau nei kitose rajonuose atitinkamai, kur yra daugiau pėsčiųjų, ten daugiau ir skiriame patrulių. Iš tų pajėgų, kas yra atsižvelgiama. Ir laikas nuo laiko skiriama ir neuniformuotų policijos pareigūnų, nu, kurių net nepastebė, bet kurie galbūt vykdo kišen vagystės iš automobilių, namestį. Laikas nuo laikų pastiprinimai įvairūs, kai kuriom dienom tom, kurios kriminogeninių požiūrių ar žmonių susibūrimo metu daugiau renkas atitinkamai taip ir koreguojami grafikai. Stengiamasi tiek skirt, kiek kad užtikrinti šią tvarką. Jūs manot, kad pakankamai, ar ne? Galima aš porą žodžių. Galim susitart paprasčiausia tą dalyką. Jūs žinote, kokie taškai šitie mūsų neramina. Paprasčiausia išsikviesti ar kažkokiu kitu būdu susitikti su savininkais ir vyriškai pasikalbėti. Klausykit, vyrai, baikim, mes vieną kartą tos, kad skundų nebūtų. Ar įmanoma šitoks dalykas? Paprastas, paprasčiausias. Jau nebe tie laikai. Realiai žmogaus prie jos policijos pareigūnas negali nieko kviestis, neturėdamas skundų. Kažkokį, jeigu yra skundas, tai atitinkamai tą skundamą ir reaguojama renkama medžiaga. Šiaip prie jos kažkam tai aiškint, nebe tie laikai jau, kad vyriškai išnekėti ir aiškint, kad daugiau to nebūtų, kad daugiau aš tavęs nematyčiau ir kad tavo garso nebūtų. O ponas Danai, kas būna, kai tų pareiškimų prisikaupia galų gale? Kas nutinka tam savininkui tada? Kokios yra sankcijos? Sankcijos yra pakankamai griežtos įstatymai. Be abejo, tai šnekama iš pradžių yra su savininku, su verslininku, bendrautų su tojais pareiškėjais, spręstų tą problemą. Piktybiški savininkai yra taikomos administracijos nuobaudos ir įsivėlėma į tokį, kaip galima sakyti, kad ir į teismų maratoną. Pirmą kartą už viešos rimties trikdymą bauda nuo įspėjimų iki 300, pakartotinai per metus nuo 300 iki 1000. Tai pakartotinai vidurkis 600 litų.
yra po, galbūt net, nenorėčiau minėti kavinių pavadinimų, bet kai kurios yra tekę užsidaryti. Vien dėl to, kad nebuvo bendravimo su gyventojais aplinkiniais ir vengiama bendravimo su policija, kad spręstas problemas, kas surišta su izoliacija, su atitinkamai su girtais asmenimis, kurie galbūt padaugina alkoholio, nesiima tam tikrų priemonių, nes iš kavinių savininkų taip pat yra reikalaujama, kad jeigu žmogus padaugino alkoholio, kad iškvies taksi, kad jo neišleist vieno ir taip toliau. Ačiū, ponas Danai. Dabar vienas miesto reiškinys, gatvės muzikos diena, viena iš jo organizatorių, o ne vienintelė organizatorių, ar ne? Pagrindinė organizatorių yra čia, aš manau, taip pat turėsi keletą pastabų ir replikų apie muziką per tą išskirtinę dieną. Viens. Sakė, trūksta pavyzdžių. Čia yra pavyzdys, apie kurį žino visa Lietuva. Komunikacijos priemonės kalba ne vieną mėnesį ir ne du. Kalba ne tik Kauno komunikacijos priemonės, kalba visos Lietuvos komunikacijos priemonės. Video, laikraščiai, tarptautinė, galbūt spauda, turime omenyje, kad dabar yra Rygoje ir Minske, tas pas analogiškas judesys. Ir mes kalbame apie tai, kad yra visi leidimai, yra įėjimą visuomenės iniciatyva. Labai stengiamės saugoti senamestį, nes akustika galėtų būti tragiška ir tikrai gyventojai supykti. Gyventojai žino ne prieš mėnesį, ne prieš du. Ir kiekvienais metais, kažkur antrą, trečią valandą dienos, aš gaunu milijoną skundų. Policija žino, miesto valdžia žino, mes viską derinam, bet gyventojai, žinodami iš anksto, kad šią dieną bus triukšmaujama, jie tiek skambina ir skundžiasi. Mes, tarsime, tai yra visiškai nepiktyviškas, pelno nesiekiantis renginys, apie kurį tikrai, pabrėžiu, žino visa Lietuva labai iš anksto, kad gyventojų mentalitetas būtent Laisvės alėjoje yra būtent toks, kad jie vis tiek žinodami apie tai, ką palaiko absoliučiai turbūt 80, nesakykim 100, sakykim 80% Lietuvos, jie vis tiek skambina ir skundžiasi. Ir dar vienas panašus pavyzdys. Mes kalbėjom apie breiko muziką, ar ne, na, tai ganėtinai triukšminga, tai yra bosinės linijos, sakykim, ir visa kita. Tačiau pasiruošiant šiai dienai, buvo pakviesti Lindy Hopperiai pašokti prie mūsų informacinio centro, kuris praneša žinę apie tai, kad artėja šita draugiška diena. Atėjo Lindy Hopperiai, kurie groja na tarpukario muziką, sakykime, dar bosinių linijoje toje muzikoje nėra. Jie išėjo pašokti ir iškvietė jam policiją ir pasakė, jūs neturite leidimo šitam renginiui ir jį turite nutraukti. Tai yra šokiai su tarpukario muzika. Tai buvo 6 valanda vakare. Jūs adresuojat kažkam šitą klausimą? Tai buvo tiesiog replika apie dienos renginius. Ką kalbėjote apie vakarę? Dėkui. Bet vis tik tai aš per jūsų diskusijos laiką taip ir nesupratau tos diferenciacijos. Tarp triukšmo dieną, tarp žmonių geranoriško susibūrimo, skundų ir piktybinių renginių, girtų žmonių ir viso to, kas vyksta naktį. Kaip, ar iš tikrųjų ta riba yra tokia, ar jos nėra iš viso? Na, sunku sakyti, vis tiek policijos pareigūnas tai nėra tas žmogus, kuris ir mastų, ir galvoja, ir vis tiek tai yra žmogus. Ir kiekvieno atveju tą situaciją galbūt ir vertina neteisingai. Galbūt kas yra paminėta apie 18 valandą, kad šoku breiką ir ten negarsi muzika, galbūt tokiu atveju ir neturėjo daryti pastabų. Na, negaliu tiksliai pasakyti, vat, pagal ką jūs ką tik papibūdinote, iš tikrųjų 18 valandą negarsi muzika, čia galbūt pastabų nereikia, bet šiaip jeigu įmant formaliai, policija yra įstatymų, nu, tokia kaip ir vykdymo priemonė, jeigu yra numatyta įstatymė, kad triukšmas nuo 18 valandos ir gautas skundas, kad ten taip ir taip yra toksai, be abejo, turi kažkiek reikti į tą įvykį. Negali pasakyti, be abejo, tas, kuris skambina žmogus, irgi tai žino, kad nuo 18 valandos pakankamai tą savo teisę žino. Ir jis negali pasakyti, kad jūs galbūt kažkaip antrarūšis ar kažkas ne taip ir vat, mes jūsų skundą šį kartą nereaguosime. Čia dar vienas centro gyventojas, Vytautas, susipažinkit. Taip, kaip priklauso su šviesa. Jis taip pat turi repliką, išklausykime. Labas vakaras. Vytautas, reikia? Alio. Uh,
Labas vakaras, Vytautas Miliūnas, esu architektas, šiaip atstovauju Putvinskio 52 namas ir susidūrėm su tokia problema, kad visiškai sutinku su gyventojo tą, nu, kaip ir pasakyti, jo poziciją, kad mums, kaip pasakyti, viešiniai renginiai ne problema yra. Netgi pravažiuojant į mašiną atskira, garsesnė, nėra problema, bet šalia mūsų trečiame aukšte atsidarė klubas, kuris oficialiai vadinasi kokteilių baras, bet tai iš tikrųjų yra klubas su muzika triukšminga ir mes irgi skundėmės į visuomenės sveikatos centrą, atvažiavo, atliko matavimus, jie viršinė normas ir ką aš noriu to pasakyti, vat mano replika būtų tokia, kad mes iš tikrųjų savaitgaliais negalim gyventi, mes išvažiuojam. Kai kurie gyventojai negali išvažiuoti, yra žemo dažnio garsas, jie turi ten terasą, į tą terasą išeina, nu, verslas vyksta, kažkoks, nu, gyvenimas. Tai norim pasakyti, kad mes paprasčiausia, kada taip viskas vyksta, arba mes, arba jie. Mes nematom jokio kompromiso, mes negalim būti paprasčiausia. Taip kaip jų biznis dabar, nu, ir jų visa ta pramoga vyksta. Tai vat, mes kovosim, nes tai yra tiesiog neišvengiama. Arba mes iš tikrųjų pasiduosim ir išvažiuosim visi gyventojai, nu, į mėgamus rajonus ar dar kažkur. Tai tokia replika mano. Nepasiduokit. Taip, ar bus atsakymo, ar vis tik tai perleiskime, čia bus jau tikrai klausimas. Man atrodo, kad ponui Danui. Taip, klausimas bus policijai. Norėjau paklausti, kiek ekipažai dengia miestą policijos iš viso. Na, žinau, kad tiksliai tą klausimą galiu šiam atsakyti. Iš esmės, klausimas būtų toks kaip ir formalus, kiek reikia, tiek ir yra pagal turimas pajėgas. Bet tai jūs patrulių rinktinės vadas esat ir nežinot, kiek... Aš skaičius puikiai, žinau, kiekvieną valandą galiu pasakyti, bet iš esmės tą gali bus žinoti ir kas neturi to žinot. Tai iš esmės pagal tai, kiek žmonių susirinkimo vietos, kur daugiau važiuoja automobiliai, ten daugiau išeina, išvažiuoja automobiliais policijos pareigūnai, kur daugiau pėsčių, ten išeina daugiau pėsčių, su riedžiais atitinkamai. Aš jums galiu pasakyti, kad jūsų policijos ekipažas į tokį menkarį vertį iškvietimą, kaip dėl garso, dėl triukšmo, vyksta pusę valandos arba valandą. Jūs visiškai teisus, žinokit, nes yra iškvietimai vienu metu, jeigu paimos kurį paros metą. Vienu metu policijos pareigūnas gali būti tris iškvietimus. Vienas namuose smurtas, antras nusikaltimas kažkur tai peiliu sužalautas žmogus ir triukšmas, kurį reaguoti reikia. Aišku, reaguojama ten, kur didesnį žalą daroma visuomeniai. Kur kažkas peiliu sužalautas, toliau antras smurtas namuose, tai yra nusikaltima, o čia yra administracinis teisės pažeidimas. Į reaguojama gali užtrukti ir ne 30 minučių, gali būti ir ilgiau. Bet gali būti, vat, ką jūs ir minėjot, pavyzdžiai, tik pradėjo groti 18 valandą ir neužilgo prisistato, paprašo nutraukti triukšmą. Tai vėlgi nuo aplinkybių, nuo to... Aš jums pavyzdį iš privataus verslo pateiksiu. Saugos tarnyba reaguoja iki pusę valandos tuo atveju, kai mieste būna audra ir būna 200 iškvietimų tuo momentu. Ką jūs to norit pasakyti? Tai kodėl policija negali tokį rezultatą pasiekti? Aš manau, kad jis turi daugiau negu 7 ekipažus mieste. Žinokit, vėlgi, imant kokią dieną, savaitgalis imti vienos dienos, pirmanis, antradienis, tenais, kol savaitė įsibėgėja kita, darbo valandos vėl atitinkamai. Reikia skirti žiūrėti. Šiaip tai yra numatyti policijos departamentų įreagavimo įvykius laikas ir atitinkamai. Kuo sunkesnis nusikaltimas, didesnį žalą daroma, to turima greičiau. Bet tokiu atveju, kad yra iškvietimas, o policijos pareigūnai kažkur dar važiuoja į priešingą pusę, ar ten kažką nereaguoja, tokie dalykai, na, netoleruojami. Na, čia jau mes į kitą pusę truputėlį, spec tarnybos ir visą kitą. Ačiū už klausimą. Kaip jūs manot, gal mums jau reikėtų diskusiją truputėlį individualizuoti, pakai prie stalų ir taip toliau, taip? Nepavargot? Labai įdomu, labai. Tokia tyras... Garsas tyrė, nuaidėjo. Dar vienas klausimas. Giedrius, esu viduramžis Kauno gyventojas. Kiek girdėjau diskusiją, labai vyksta įvairios pozicijos. Manau, kad jos susiję ir su kartų konfliktais. Aš ir pats esu viduramžis, turiu vaikų ir tikrai norėčiau juos ramiau aplinkoj auginti. O pačiu metu dar pats esu aktyvus gatvės dalyvis. Įvairių kultūrų, subkultūrų ir taip toliau. Kaune turim zoologijos sodą.
Tai man kilo mintis, gal mes galėtumėm turėti skirtingus getus skirtingom kultūrom ir subkultūrom. Ir čia jau mintis savivaldybei. Tai yra gausybė Kaune išnykusios industrijos, valstybinių įmonių, apleistų fabrikų, garažų. Turime Klaipėdoje menų doką, turime Klaipėdoje fanierkę, buvusi fanieros fabrika, kur vyksta kelioms scenom, kokiom keturioms scenom pastovus tūsai. Gal jūs galėtumėt išskirti šitiems žveriukams, galbūt kiek jaunesniems už mane, o galbūt tokiems kaip aš, tokius zoologijos sodus, kuriuose mes galėtumėm šelt ir niekam nekandžioti kojas. Bet čia iš tiesų labai aktualus klausimas. Aš kiek žinau, po savaitės, ar jeigu neklystu, po dviejų savaičių bus kaip tik diskusija apie architektūrą ir šitas klausimas bus paliestas ir samiau, bet ką mes dabar galėtume pasakyti? Štok, Povilai, taip? Ar kas pirmas? Nepamačiau, atsiprašau. Tai labai geras pavyzdys yra Klaipėdos menų dokas, kaip tik buvome prieš porą dienų apžiūrėti ir norėtume panašų objektą būtent irgi įkelti į Kauno miestą. Esame dabar jau per porą dienų apžiūrėję kelis objektus, vienas jų yra netgi, tarkime, pieno kombinatas arba Lituanikos, kur iš tikrųjų padaryti kultūrinės industrijos vietą, kur būtų pramoginė zona, bet čia aš matau vis dėlto šiek tiek skirtumą. Jeigu mes kalbame apie miesto centrą, čia mes daugiau kalbame apie miesto centro gyvybę. Kiek suprantu, mes jau po truputį kristalizuojamės, kad tikrai mes esame prieš vaiduoklius, vampyrus ir kaip mes juos bepavadintume. Bet tai, kad vyktų kultūringi, gražūs renginiai, turbūt niekas nesupyktų, net jeigu tai vyktų ir per naktį. Bet juk nieko blogo decentralizuoti miesto kultūrą. Taigi, kaip kažkoks tai disidentas sakė, ir Šančiuose inteligentų būdavo. Tai kodėlgi Vilijampolėje negali būti kažkokia loftų zona ar dar kažkas? Tai... Loftų zona tai tikrai bus, bet ar tai centralizuota dirbtinai visų į vieną vietą tikrai nesustumsi. Vis tiek turi būti žmonėms pasirinkimas. Kuriais verslas, kuriais mes, kuriais kultūra, ten eis ir visi žmonės. Ponas Danas dar turėjo kažką pasakyti, teisingai? Šiandien berods yra ketvirtadienis, ne, šiandien trečiadienis. Rytoj ketvirtadienis ir ketvirtadienis renkasi, žinot, Karaliaus Mindaugo prospekte motociklistai. Jie renkasi iš esmės dalis, kaip ir verslininkų, kaip ir tuos menų, susirenka tam, kad parodyti savo motociklus, pabendrauti ir taip toliau. Dalis atvažiuoja be numerių, vogtais motociklais, tam, kad savo tiesiog, na, patenkit kitokius kažkokius. Tai jiem buvo suteikta galimybė, kaip jūs minėjot, trasa Nemuno žiedas, kad jie ten pavažiuotų už miestų ir pabandyti ten savo tos sugebėjimus parodyti, pavažiuoti. Tai ten labai mažai kas susirinko, todėl kad tai yra legalu, ten niekas jų nevaikys, niekas negaudė ir na, ne visi važiavo ten į tą trasą. Nėra įdomumo, tai vat šituo atveju vis tiek visi neišės, atsiras, kurie padaugino alkoholį, kurie nori piktybiškai pakelt triukšmą ir galbūt neįleidžia į kavinę, išvaro ar renginys. Renginys taip pat vyksta, jeigu atvirai šnekant, vyksta renginys, policijos yra toks uždavinys. Visų pirma, kišenvagiai pažiūrėt, antras pergyrė, kad neįvyktų. Taip, jeigu tas renginys vyksta didesnis, tai pakankamai būna atitinkamai nuo to renginių prieigos ir renginių valomus nuo tų pageidavimo asmenų. Dėkui, ponui Danui. Na, aš manau, ar turime dar klausimų? O, Kauno dramos teatras. Taip, bet tai jau beveik paskutinis klausimas, nes aš manau, kad mums reikia jau eiti prie išvadų. Ir... Tai, labas vakaras. Čia bus turbūt ne klausimas, bet sprendimas. Aš pats gyvenu senamiesty prie labai triukšmingo baro ir ką norėčiau pasiūlyti gyventojams, kad tiesiog jie individualiai imtųsi veiksmų ir eitų išnegėdų su savininkais ir priimtų abipusiai gerą sprendimą, kad tie decibelai, tarkim, būtų priimtini ir klubo lankytojams, ir gyventojams, kurie yra aplinkui. Ir tas, manau, sprendimas yra įmanomas, o baro lankytojai išėję į gatvę jau yra nekontroliuojami, bet, manau, įmanoma garsą sukontroliuoti, kuris yra... Taip, kalbėtis, dialogas yra pati... Jūs patikėkit, tos kalbos vyksta pastoviai ir jos vyksta 3-4 valandą nakties. Tai mum čia kas geriau ar kaip. Ir tikinimai nuo pat atidarymo dienos, kitą naktį jau bus ramu.
suprantate. Na, čia turėtų... kaltas būna kažkas praėjęs netyčia pasukas su rankinėlė, kaltas barmenas, kaltas dar vėl nežino kas, bet tik tai, o kalčiausiai lieka mes, kad mes jų nemiegam. Na, čia jau turėtų būti barų savininkų prerogatyva sukontroliuoti tą visą judesį, kad vyktų, kaip ir minėjau, dialogas ir abipusis susikalbėjimas tiek tarp baro dirbančių darbuotojų, kad, tarkim, triukšmo lygis būtų toks ir toks, nustatytas, galbūt ten su markeriu pažymėta riba, kad tos ribos negalima virti, viršijus ribą, kaimynas ateis ir iškvies policiją ir baras turės nuostolių, surinkęs 3 ar daugiau skundų ir aš manau, kad tai yra įsprendžiama, jeigu yra kalbamas. Palaukit, mes tik esam gyvi žmonės. Tai va būtent, mes kalbame. Mes turime darbo dienas įtemptos, taip pat užsijėmę esame ir turime ramybės laiką, suprantate? Ir kėsinamas, jūs patys žinote, yra kėsinamas į ramybės laiką. Tai kiek tu žmogus gali aiškintis? Mes kiekvieną dieną beveik aiškiname. Bet ką aš noriu pasakyti, kad niekas kitas jūsų nei policija neapgins, nei savivaldybė. Jeigu nu, ačiū jūs pats už pastabą, policija mane. Ne, iš tikrųjų, nu, šiuo klausimu neapgins. Meras sakė apgins, visą merą sakė apgins. Aš noriu pasakyti, kad patys gyventojai turi vesti dialogą su renginių organizatoriais ir barais. Patys gyventojai turi vesti dialogą. Mes nueinam iki kažkokios tai nesąmonės, supranta čia su to diskusiją. Klausyk, dar bus, ar turime replikų klausimų? Taip. Čia. Aha, žiūrėkit, man atrodo, kad mūsų diskusija jau turėtų eiti pabaigą iš tiesų. Ir aš visiems dėkodamas ir organizatoriam už iniciatyvą, ir jums visiems už dalyvavimą, ačiū labai. Ir visiems klausėjams, na, ko gero, išvadas visi kartu galėsime parašyti Facebook'e, kas vyksta Kaune kanale šiomis dienomis, bet pirmoji mintis, kuri peršasi į galvą dabar staiga, kad tik tai dialogas gali mus išgelbėti. Ir mes turime, ko gero, skirti laiko ne tik 3-4 valandą nakties parašyti žinutę ar nusileisti pas baro savininką, bet ko gero galbūt kažkaip susivienyti ir nežinau, galbūt parašyti kokią nors barų savininkų etikos chartiją visuotinai priimta ar dar na, kažkokį tai susitarimą, kuris nebūtų vien tik tai teorinis. O ko gero šita triukšmo problema visą laiką egzistuos ir ne tik tai kavinėse ir restoranuose ir ne tik tai individualiuose žmonėse, bet visoji mūsų aplinkoj. Jūs pažiūrėkit, kiek kartų sutrikdė mūsų rimti motociklai, automašinos, autobusai, kurie pravažiavo pro šalį šį vakarą. Tai irgi yra sveikatą gadinantis dalykas, taip pat pažeidžiantis centrinę nervų sistemą ir taip toliau. Tai aš linkėdamas visiems santarvės ir iš tikrųjų linkėdamas įsivelti į platesnę diskusiją virtualioj erdvėj, na, kviečiu atvykti čia ir kitą trečiadienį. Ačiū Jums visiems.